Mes šiandien pirmą kartą atėjom. Kas atėjo? Na mažai. Tai reikėjo, aišku, vakar atėjo. Taip jau yra, vakar kažkas atėjo, šiandien neatėjo. Toks gyvenimas. Kažkas atėjo antrą kartą. Tai irgi ačiū labai. Tai turbūt mes visi jo pažįstame, ar man pasakyti, kas aš toks, ar besakyti. Trumpai ir greitai. Trumpai ir greitai. Labai trumpai ir greitai. Aš žmogus iš Lietuvos, kaip ir jūs, esu žurnalo Vedos redaktorius vyriausias, šiuo atveju yra žurnalas, jūs galėsit paimti kaip mano dovana jums. Esu ir Vedos gydytojas, psichologas, Osle antrą kartą. Čia buvo vakar paskaita apie kaip turi atsiskleisti moteris savo gyvenimą, kaip turi atsiskleisti vyras savo gyvenimą. Keliauju per pasaulį, skaitydamas paskaitas, konsultuodamas žmonės, grįžtydamas. Kaune turiu vienuolyną ašramą, šventyklą. Esu brakmanas, šventikas. Gal ką būtų sakyti, kad čia tas formalu matyti. Esmė gyvenimo, manau, tai prasmė atsiduoti Dievui ir žmonėms padėti jiems susigaudyti, susivokti, kaip būti laimingu. Mūsų gyvenimo prasmė, va šiandien kaip tik tema yra, kaip būti laimingu. Aš dar pasiūsiu, paskui pas mūsų neliks laiko, kažkas galbūt neusirašė, tai galite užrašyti savo kontaktus, bankų sąskaitos nereikia. Va savo kontaktus, jeigu kažkas neusirašė, ir paskui galėsite sugrįžti. Aš mačiau, čia jūs įsigijote, yra ant stalo kantemalos. Kantemalos tai tokie pakabukai ant kaklo, kad jūs žinotumės. Iškia, yra sidabriniai, yra mediniai. Ir sidabriniai ir mediniai yra su tūlasi medeliu. Tūlasi medelis visoji kūrinijoje, tiek dvasiniam, tiek moderniam pasaulyje, yra švenčiausias medelis, jis teikia apsaugą. Apsaugą. Tai va, šitą kantemalą negalima nusimti nuo kaklo. Jie reikia dieną naktį nešiuoti, reikia maudantis, kur bebūtumėt. Čia tuo metu jums kaip ir garantuojama, reiškia, aukščiausia apsauga, kad niekas neįvyks. Jeigu jums trūksta kantemalą, reiškia, kažkokia turėjo būti nelaimė, problema. Čia panašiai kaip namo žaibolaidis. Dėl namo uždedam žaibolaidį, kad jeigu būtų griaustinis, kad neužtektų namas, kad ta energija nueitų į žemę, į žeminimas. Tai čia irgi yra kaip ir apsauga, kad nieko su jumis neįvyktų. Tai pirmiausiai, kad į mūsų kūną neateitų kita gyva būtybė, reiškia, mūsų neapsėstų. Šiaip jau žiūrint, kad į vidų neįlystų kita siela, ta gyva. Nes mes, čia mūsų namas, mašina, kurią mes vairuojame. Apie tai irgi šiandien paskaita. Ir dabar maloningi vakar, tai žiūrėjau, dar iš šventyklos, reiškia, Romanas, yra knygų dar, šventų knygų, jūs galėsite pažiūrėti. Ten dar yra liežuvio valikliai, yra juostelės narisinkus irgi apsaugos, ir yra kadžalai. Kadžalai tai pieštukai. Moterim, reiškia, akių apsaugai, vaikams apsauga, kad nepatektų dulkės, raukšlės, kad nebūtų, nes ten yra susizamolėjimų padaryta. Ir nuo nužiūrėjimo. Rytuose, jeigu jūs nuvažiuosite, tai visi vaikai būna išpaišyti aplink akis, iki metuko maždaug būna akis išpaišytos, kad vat, vaikams, reiškia, nieko nesitikti. Tai būt viskas, yra, kaip sakiau, žurnalai. Buvo dar kvepalų, vakar natūralių bedingo. Mažai buvo. Natūralus kvepalai tai reiškia be spirito. O šiaip, kuriuos mes naudojame, jie būna spiritiniu pagrindu, reiškia alkoholis. Tai kai mes pasikvepinam, prie mūsų ateina būtybės, kurie mus nori išgerti, neturi kūno, ir jos mūsų uostų, reiškia, pasikabinam. Apsineša kabutėse. Va. Tai man labai smagu, kad jūs ir vakar atėjote kažkas, ir šiandien atėjote, va nauji pasivaizdė žmonės. Čia mes šiandien dar neužbaigsime šitą paskaitą, paskui aš jūs pakviešiu dar nuvažiuoti į Oslo, reiškia, Vaišnavo šventyklą. Koks adresas būtų? Baunevėjant 4. Jūs dar atsuri kad va. Šventyklos adresas yra Baunevėjant 4 ir jisai yra paskelbtas Nantaro skelbime. Tai va, tai mes po šitos paskaitos dar 4 valandą, tai 15.04 būtų mano kita paskaita. Tai mūsų vidiniai priešai. Kas trukdo mums būti laimingiems? Labai tai svarbu, žinau. Nes jeigu nežinai, kas trukdo būti laimingiems, mes galim kiek norim dirbti, ką norim veikti, mes vis tik nesijausime laimingi. O kodėl visą tai atsitinka? Tokia paskaita tokia parinkau, kad būtų visiems suprantama, visiems reikalinga. Kas, kaip, dėl ko, vat, mes, iš kur kilo tos problemos gyvenimiškos?
Aš tikiu, kad jūs gyvenimo problemų neturėjo, turbūt neturit. Ta problemų gyvenate, viskas, reiškia, perskaitom kaip bebrai iš Lietuvos į Pietų Afriką ir šiltai čia, kalneliai šitai, fjordai, viskas jums gerai. Tai va, ką dar, kviečiu, kai būsite Lietuvoje, visada užsukti į Kauną, aš Kaune gyvenu, nors turiu centrą ir Vilniuje. Ir kasdien kažkur kituose Lietuvos miestuose skaitau, tai visukti pas mane į svečius, gal pernakoti. Ne vienas iš jūsų čia yra buvęs, nakojęs, biškai pagyvenęs. Tai galima visą laiką pas mane pasiklausyti paskaitų, ryte, kiekvieną rytą būna pusryčiai, būna pietus. Tai va, kitos toksios, nu, energijos pasisemti. Arba jeigu būna sunku, kažkam būna sunku kartais tikrai, kiekvienam iš mūsų. Tai nėra žmogaus, kuriam nebuvo sunku ar nebus sunku. Kažkas atsitinka ir galite sukti. O taip, atsigausiu, tokia sala. Sala, žinot, plaukia vandenynu ir nebeturi jėgų, tai va, išlipi salą, pabūni ir toliau plaukia. Va, jeigu jau sunku, galite sukti. Jeigu neturit kur gyventi, irgi galite atvažiuoti visam gyventi. Sutalpinsit visus. Sutalpinsiu, žinot, nėra problemų. Rasim kažkaip, sutalpinsim. Vietos užtenka, namas guminis. Tam name netilipsim, eisim kitur. Mes su žmona atidarėm namą, mes pasilinkom mažą kambarėlį, kuriam prieinam tik miegoti ir taip va, mes keliaujam kai kamerinėm. Ir pas mus gyvena daug žmonių, ateina va, kažkokiais likimais atneša, kai jiems sunku, nėra kur dingti, apsigyvena ir pasikeičia. Pasikeičia, aišku, ne išvaizda, pasikeičia charakteris. Jie tampa žmonėmis tavo esame. O taip mes priversti patys kautis. Tai mūsų šiandien tema, kaip ir gyvenimo prasmė. Aš mačiau, toks yra skelbimas, ar ne? Ar toks skelbimas? Ar keičiam temą, ar paliekam? Paliekam, ne? Gera tema. Čia Simona sugalvojo, va, pusę metų sakė, galvojimai. Tai pusę metų meditavo į gyvenimo prasmę. Tokį reiškia klausimą. Tai klausimas, matyt, fundamentalus. Fundamentalus, kadangi jeigu mes žinome, kas gyvenimo prasmė, tai taip ir gyveni, kaip kažkas, žinot, kaip lapas. Matyt, lapas yra ant medžio, jisai tvirtas, gražus, jisai žaliuoja, jisai išsiskleidžia, va, jis auga. Paskui dieną vanduo, lapo gyvenimas baigės ir vės nupusė, vis krajoja, kažkas krajoja, kur nukrenta ant žemės kažkur. Ir nuo žemės irgi vėjai nešioja. Tai va, taip ir mes. Kol mes negimę, ten kažkur laikėjom, viskas aišku, kaip ir negimė, bet čia, kai gimsta, mus neišioja. Dar neišioja, kol mes esame pas savo tėvus. Ten dar laisviau mūsų gintų, bet kai va jau patiem reikia išeiti, reiškia, pasaulį būna pakankamai sunku. Patiem reikia viską. Kažką daryti, va, žiūrėkit, čia yra mergaitės ar berniukai laksto, jiems ramu, jis pasirūpinta. Jie bus pavalgdinti, nuprausti, aprengti, paguldyti, pamiegoti, viskas. Nereikia į darbą jiems eiti, nieko, net gaminti nereikia, nieko, iš jis nereikia galvoti. Jiems nereikia dar nei vyrų, nei žmonų, nei vaikų, maksimum žaislų, ne? Ir viskas. Bet mum jau reikia daug, sutinkat? Pas jūs iš vis milžiniški norai, nes medit Lietuvą atvažiavo čia. Pas jūs kolosalus milžiniški norai, reiškia, didesni negu pas tos, kurie pasiliko Lietuvoje. Taip? Jūs norėjo daugiau. Jūs kaip šitas, reiškia, Kolumbas plaukė ieškoti, reiškia, Indijos vat nuplaukė į Amerika, va taip jūs čia užplaukėte dabar ant seklumos ir sėdite. Va, ir bandote įsitvirtinti tame gyvenimą. Tai va, kas yra tas gyvenimas ir kokio gyvenimo prasmė? Tai labai labai svarbu suvokti, suprasti. Jeigu šiandien suprasite, aš tikiu, va daugelis jūs jau suprato ir suvokė, dėl ko reikia gyventi, tai gali pasikeisti. Iš visų sumąstymas, matymas, gyvenimo prasmė, darbas, šeima, visas gali pasikeisti. Tai yra labai svarbu. Jeigu nepasikeisti, tai gali, pasikeisti ilgesys. Aš visada sakau, kad nieko gyvenime reikia mesti, reikia tęsti. Tačiau pakeisti mąstymą. Mąstymas mūsų formuojasi per visą amžinybę. Ir tai, ką mes dabar turime, jau turime kaip iš praeities. Vedo sako, kad dabartinis gyvenimas yra tik praeito gyvenimo tęsinys. Reiškia, praeituose gyvenimuose mes turėjom panašius norus ir dabar atsisūrėjom. Jūs turbūt jaučiat ir matot, net jeigu turit, jūs buvo keli šeimoje, du, trys vaikai, arba jeigu
ir turit savo vaikų, kad jie visi skirtingi. Ir jūsų broliai, seserys skirtingi, ne? Atrodo, tėtė ir mama tie patys, bet vaikai šiandien skirtingi. Sutinkat? Ir jūsų skirtingi. Kodėl taip? A? Taigi niekas nesikeitė. Tėtė ir mama tą patį darė. Tą patį darė. Jis mylėjusi, nu. Tengi nepasikeitė kaimyną, dar kažkur, ne. Tėvalės tėvai jūsų, jūs pagimdot vaikus tie patys. Iš kur tai gaunasi, kad tie vaikai, ar mūsų broliai seserys skirtingi? Labai paprastai, tai rodo, kad mes gyvename ne pirmą gyvenimą. Kad tas vaikas arba mes patys, tai nesame vieno gyvenimo kūrinys. O to nuo gimimo iki mirties, ne vieno gyvenimo kūrinys. Tai tik įrodo, kad mes gyvename gyvenimas po gyvenimo. Jeigu jūs matote turbūt, kad ir jūs, jeigu turit brolius seseris, ar jeigu yra šeimoje keletas vaikų, kad kiekvienas iš mūsų ateina su skirtingais gabumais. Sutinkate? Skirtingi gabumai, skirtinga išvaizda, paskui skirtinga šeima, socialinė padėtis, interesai, fizinė sveikata neskirtinga. Viskas skirtinga. Sutinkate? Brolius gali vienas būti atsto kita visiškai, visiškai. Ir paskui pasižiūri, kad net niekas nereša, nu tik, kad ir sesuo, ir brolius, gal tik pas tėvus tik nuvažiuoju. Visiškai skirtinga. Tai rodo, kad mes turėjom skirtingus norus prie tuose gyvenimuose. Skirtinga turim karmą. Karma, tai reiškia, karma yra veiksmo ir atoveiksmo, reiškia, išdava. Ką aš prie tie padarėjau, o aš dabar tik gaunu, aš pats gaunu. Tėvai tik buvo ta skilutė, per kurią mes išlindome iš tą pasaulį. Mūsų tėvai buvo tik skilutė, per kurią mes išlindome iš tą pasaulį. Tik tiek, ne ką daugiau. Aišku, tėvai mūsų labai formuoja. Tėvai yra ta respublika, ta valstybė, tas reiškia, tas, kuris mus glūdina, kartais 18 metų, kartais daugiau, kartais mažiau. Bet kaip ten tėvai beglūdintų, kaip jūs kartais norit pakeisti ir vaikų likimą, ir dar kur nors jūs matot, kad vaikai nesiduoda. Ne? Ir turi savo užsispyrimą, dar kažką savo daro, ir pakankamai būna sudėtinga. Ką tai rodo? Reiškia, kad jau vaikas kaip ateina, praktiškai, kai moteris jau pastoja, jūs moteris, kuris va, turėjot vaikus, girdėt ar gimdysit, juk jūs jautėt, kad pasikeičia neskoniai, kaip pastojate, ne? Norisi cemento valgyti, žvyro, agurkų grūdų augintų, dar kažką, jūs nežinot, ką norite, ne? Tokių skonių nebuvo iki tol, atrodo. Kodėl taip atsitinka? Kadangi, kai ateina nauja gyvybė, ten atsiranda kūdikis, jis jau pradeda savo norus reikšti. Pasikeiti norai, pas kita programa, kitas pasaulis. Ir va, pas jūs pačios nesuprantat, ką jūs ten norite, jūs pradeda nešioti. Tai reiškia, kad jau įtakoja kita asmenybė. Ir va, ta kita asmenybė ateina į tą pasaulį ir mes tik galvojam, kad čia mūsų vaikas. Tačiau jinai turi savo programą. Jis atėjo su kažkokiu tai tikslu, reiškia kažką tai savyje pakeisti. Ir mes šitą materialinį pasaulį dabar kali amžiai, o dabar yra taip vadinamas kali amžius. Kali tai yra viskas, kas gali būti blogiausia. Pačios blogiausios savybės mūsų. Nėra sakoma blogiausio amžiaus kaip už kali. Kali verdžiasi reiškia blogis, degradacija. Problemos, nelaimės. Nelaimės. Reiškia. Ačiū labai. Tai va, mes gimėme tokiam amžiuje, kai mes net nežinome dėl ko gyventi. Jokiais laikais nebuvo taip, kad žmonės nežinotų, kokį gyvenimo prasmė. Pas mane ateina žmonės, visokiam amžiui, aš klausiu, dėl ko jūs gyvenat? Nu ir klausimą, sako, užduodat. O, bet rimtai, dėl ko gyvename? Ir žiūri vienas į kitą, tarkim, vyras ir žmona. Susimasto. Taip atrodo, nu, jo liktai, bet va, kai paklausiu, kokį gyvenimo prasmė, žmogus susimasto. Jis net tokio klausimo nekėlė. Mes kai gimsime, žiūrėkit, ką mes pradam daryti. Mes kiekvienas iš jūsų vaikai, ką darys, kai tik gimsta? Mes kiekvieną akimirką ieškosime laimės. Mes visais būdais norėsime būti laimingi. Norit būti laimingi? Visi. Nu, tai mūsų prigimtis. Mes kiekvieną akimirką darom aplink save komforto, kuriam, kad mums būtų gerai, kad būtumėm laimingi. Bet tas laimingi, mūsų sąlygo, gyvenimo prasme, kaip ir būti laimingu, yra sąlygo, tai ne iliuzinė pas mus. Iliuzinė. Mes visiškai kitaip suprantam. Jūs patikėkite, ir aš turbūt ir jūs, kai buvot maži. Kai maži, žiūrėkit, ko mes norėjom, tik užaugti turbūt kiekvienas, ar ne? Užaugti. Su mumis neteisingai elgiasi, kartais tėvai, jie pyko, jie gainioja mus, ten meilės nerodė dar kažkur. Kartais baudė, gal pastumė, gal sumušė, gal iš vis nebuvo tėvo mamos, mes jautėmės nesaugus. Mes turim vieną tikslą, mums atrodo, kad jeigu užaugsiu, aš būsiu laimingas. Va, aš jau kitaip gyvensiu. Ateina daugybė pas mane moterų, reiškia, taip vyrų ten.
ten, sako, mačiau, kaip tėvai mušosi, kaip pykosi, sako, aš taip, nu, galvojau, užaugsiu, va, viskas pasikeis, aš negyvensiu kaip tėvai, bet aš vėl gyvenu kaip tėvai. Įsiskyriau, vyras geria, dar kur nors neišeina, aš norėjau, galvojau. Va, mes galvojom, kad kažkas gausis, kažkas gausis. Vaikai net mažyjau galvoja, kaip pabėgti nuo tėvų. Pas mane vieną moteris atvedė mergaitę, reiškia gydytis, pas ją alergija kūno. Ir pats skambino telefonu, sako, ar galiu atvežti dukrą, sako, alergija. Ir man pasako, alergija, žinau priežastį. Ar vėda duoda paaiškinimą dėl kiekvienos ligos, kokia yra priežastis. Priežastis labai lengva, nu, nesunku diagnozuoti. Ten paskui, biškai ten pagilinė, paklausinė ir viską supranti, kokia priežastis. Šiuolaikinė medicina, jinai gydo pasekmes, kad žmogui neskūdėtų. Bet tos ligos nepašalina, ta liga, jeigu ir užlopo tą, žiūrėkit, tu vietoj kažkas sproks, nes aš nepakeičiau savo, reiškia, veiksmo kažkokio arba nuomonės. Ten vis tiek kažkur kalu. Tai mūsų žlopo, bet kažkur mum pramuš. Kitus truks vamzis, taip sakykime, nu jis lyga. Tai va, kas įvyksta, reiškia, ta moteris atvedė mergaitę, jos atėjo abi, reiškia, abi kapus, tai reiškia, žmogaus konstitucija tokia. Ir ta mergaitė tik 6 metai, jis tokia mažytė, nu 6 metai, nedaug, sutinkate, ne? 6 metai. Ir mamos klausiu, reiškia, sakau, kaip jūs gyvenate šeimoje? Nes alergija prasideda nuo to, kai pas mus šeimoje arba aplinkoje yra diskomfortas, reiškia, įtampa. Įsitempiu aš, man nejauku. O jeigu ateisiu čia, jeigu aš skaityčiau paskaitas, man nejauku, aš bijočiau jūsų, man būtų alergija. Kažkas taip to, atsirastų, odos problemos. Bet kadangi jūs ir aš ateinavo čia duoti, ar ne, neimti, mes nieko tokių savanaudiškų tikslų neturim ir automatiškai gaunasi gerai. Tai aš klausiu, kaip pas jūs šeimoje gyvenasi? Ir ta mama sako, nu, kaip pas visus. Sakau, o kas pas visus? Nu, būna kaip pas visus. Būna išimtis. Būna ir labai gerai, būna ir labai blogai, būna vidurys. Nu, kaip jis pas visus, kaip pas visus? Nu, pasiemušam, nu. Susipykstam. Tai sakau, tai gerai, susipykstam, tam pasimušam, tai gerai, kad jeigu vyras ten pyksta, jeigu mušta, bet ko jūs? Ir ta mergaitė atsistoja ir sako, mama, 6 metų, mama, tu viską pasakyk jam, jeigu nepasakysi, kas pas mus namuose, aš pati pasakysiu. Ir tokia, žinai, rankas taip susidėjo, vainai, ir išėjo iš kabineto, tam, kad jūs pavyzdžiui, karybės, taip išėjo. Gerai, va, taip išėjo. Aš suprantu, kokia problema. Ir aš klausiu tos mamos. Jis sakau, tai ką čia mergaitė sakė pasakyti? Nu. Žinot, nu, jie skaudu, sunku. Nu. Tai, ir vėl mergaitė įkiša galvą. Sakiau, pasakyk. Nesakysi, aš pati pasakysiu. Va. Ir, nu, tam mama ir sako, nu mes pykstamės, mušamės. Mergaitė, taip jie mušasi. Nu tai sakau, kur mušatės? Nu, nėra ką jis sakyti. Mergaitė vėl įeina, nu, va, kaip tu sako. Mama, pasakyk viską, jau dabar netiliek. O aš pasakysiu jam, šitai, pasakysiu, jeigu tu nesakysi. Nu, matosi, kaip saugo žmogus, žinot, va taip jau spaudžia, matot, jau vadovauja, gaunasi, jau perima iniciatyvą, reiškia, nėra kas daryti. Nu, užspaudė tą mamą, ir mama, ką, 6 metų? Nu, 6 metų mergaitė, čia nesuaugęs žmogus, žinot, kokia asmenybė jau, va. Ir ta mama mindžioja ten, žinot, va taip, va. Ta mergaitė, gerai, nesakysi, ne? Aš pasakysiu, nesakai? Nesakai, ne? Tai aš pasakysiu, sako jums, galvo, įsivaizduojat, sako, ką jie daro. Aš žinau, ką daro, žinot. Nu, sakau, ką daro. Jie parazitai mane muša. Jis sako, jie muša mane, va. Tie vazirinai, aš pas jūs nenoriu gyventi. Aš išeisiu iš namų, aš laukiu, kada tik užaugti, pabėgti iš namų. Aš nenoriu su jais gyventi. Nenoriu, sako, aš bijau, jie muša mane. Mama, žinau, taip va. Va, atsakymas, suprantat kaip? Sako, mėluoji, nu, atjūt gydytis. Vat susitvarkykit šeimoj, santykius, ir nereiks jokių vaistų. Čia nėra vaistų nuo tokių, reiškia, kokia alergija. Jeigu santykiai tokie, maža ko, kad jūs tarpusėje mušatės, reiškia, jau būtų alergija. Bet jūs mušat vaiką, reiškia, vyras jūs, ne vien dėl to, kad jūsų plovės nestabilus, kad egoizmas, reiškia, ir jau nori bėgti dabar. Va, tai kartais, dėl ko aš pasakoju,
Mes kaip, va nelaimingi kartais nuo pat mažumais esame, mes norim pabėgti, galvom, kad va užauksim, būsim laimingi. Suprantat kaip? Ir taip matom gyvenimo prasme užaukti. Matom gyvenimo prasme užaukti ir ten viskas įsispręs, ne? Nu kažkaip būsim laimingi, ten baigsim mokslus, turėsim dar, kur mes taip galvojam. Ir kas darosi, mes augam po biškutį. Mes norim užaukti kartais vien dėl to, kad pas tėvus smurtas, nepriteklius. Mes norim užaugti vien dėl to, kad mūsų kūnų forma nepatinka. Ne visi kai mes patenkinti tai, ką turime. Kartais savo išvaizdą nepatenkinti, ne? Moteris dažniausiai nepatenkintus būna. Aš sakau, veidrodį nusipirkti turi ir kiekvieną dieną pažiūrėti veidrodį. Reikia prie veidrodžio sakyti, aš graži, aš į rožę panaši. Va. Kiekvieną dieną prieikit prie veidrodžio tokį nusipirkit, bus ramiau. Jeigu nėra veidrodžio, nereikia žiūrėti. Tai va, mes norim užaugti. Kartais mokykloje su mumis neteisingai elgesi. Mokytojai spaudžia mus, mes nesuprantam, ne visi, kaip vakar sakiau, esame tokio sąmoningumo. Mūsų tipai visai kitokie yra, reiškia, charakterio. Mums to nereikia, bet mūsų spaudžia. Mes įsivaizduojam, kad gyvenimo prasme yra užaugo. Ir mes taip augame. Mums verčia mokytis. Reiškia, mokytojai sako, nesimokys, būsi debilai. Tėvai irgi sako, nesimokys, būsi durinė, turės pinigų, vargsit, ne, mes vargom, mokykis. Sutinka, kad visi spaudžia. Bet spaudžia daug, ko mums nereikia. Sutinka, ką dabar mes mokėmės praktiškai, nu, beveik nieko negalim panaudoti. Mes galbūt tik atsimenam draugus, su kuriais sutarėme, atsimenam tos normalius mokytojus, kažkokius žmogiškus, kurie kažką mums padėjo, patarė, reiškia, globojo. Viskas dingsta. Dingsta. Darželio draugai, mokyklos draugai, viskas dingsta. Mes pastoviai ieškom tų santykių. Tai va, mes gyvenimo prasme matom iš pradžio, kaip užaugti. Paskui gyvenimo prasme, kai kažkiek mes paaugame, atsiranda kaip noras įsitvirtinti dėl materialiam pasaulyje. Mes galvojame, kad gyvenimo prasme, tai ką, baigti mokslus. Patys kažkada suprantame. Aišku, ne visi, kaip nori tik dirbti, bet mes dalėmės į dalis, kaip paaugom. Turiu gyvenimo prasme dirbti iš karto, mes mokslus tik dirbti. Va, dirbsiu, išsilaikysiu. Kiti suprantame, kad reikia mokytis. Mes matome, kaip gyvenimo prasme mokytis. Sutinkat? Todėl, nu, reikia mokytis, baigti. Bakalaurą, magistrą, va viskas. Bet kiek jūsų čia bakalaurą, magistrą jau suvažiavo? O kiek Lietuvoje su diplomai stovi darbo biržai? Arba turi diplomą, čia plauni grindis, dar kažką ten. Galiu bet kuo būti. Mano draugas baigė, reiškia, teisę, vairuotojų važinėlį, universitetą baigė. Dirbau, reiškia, važinėjau su tolimų šitų, reiškia, krovinių kompanijų, vežiojo krovinius. Mes daugą baigėm, bet kur tas, kur tie diplomai, jie negalioja, dar kažkas keičiasi. Visiškai netaip net įsivaizdavom, kad tai bus. Mes dalinimės, vieni einam į darbą, kiti baigiam mokslus. Atrodo, va, baigsiu mokslą, va, įsitvirtinsiu su gyvenime, bus normalus atlyginimas, viskas, bus viskas, viską turėsiu. Taip įsivaizdavom. Ryšiam savo gyvenimo prasme, tokiais trumpais atstumais numatome. Vertybės mums dėgia ką? Kad reikia namą savo turėti arba būtą, mašiną turėti, nu, vyrą turėti, vaikus turėti, nu, viskas, čia jau laimingas. Sutikate? O taip, mūsų vertybės tokias. Gyvenimo prasme, nu, laiminga šeima geriausio atveju. Aš galiu, kas pasineša į karjerą, į politiką, dar kur nors vieni tenais, kiti kurie kompanijas, dar kažko. Bet mes taip įsivaizduojam modelį, tokios vertybės dažniausiai. Ir kas nutinka, kai mes įsivaizduojam, kad reikia mokytis, mes ten skiriam, jau yra mums 18-20 metų, mes kokius 6 dar mokomės metus. Tai yra didelė vertybė, atrodo, vaiksiu, būsiu laimingas, mokslo baigsiu, va specialybė, išgyvensiu. Dar blogiausia, kad kartais mūsų tėvai nukreipia visai ne ten. Mes norim pagal prigimti kažką kitą daryti, jie sako, būk gydytojai, būk teisininkų, būk dar kažkur ten, va bus pinigų. Ir man teko ne vieną kartą sutikti žmonių, kurie net ir gydytojai, teisininkai, jie nesavimi būna. Atėjo viena gydytoja, sako, aš gydytoja. Nu. Bet sako, turiu būtą, turiu darbą, turiu pinigų, viskas, bet nu, mama liepė. Mama sakė, kad gydytojų darbas gerai apmokamas, bet aš nelaimingas. Ir kai žmogu 45 metai esi gydytojas, labai sunku kažką pakeisti. Nes tu pripranti, jau tu sikeisi sistemoje, tu jau kaip voverytė bėgi, kur tu išeisi. Tu va taip stampuoji, reiškia, ne kažką duoli išrašai vaistus, dar kažkur. Mes taip iliuziškai įsivaizduojam, kad nu, profesija ten viskas, va, profesija. Ir paskui mes kokias vertybės dėliojamės. Mes galvojam, kad laimingi, jeigu ištekėsiu arba vesiu. Surišam tai su šeima.
Šiaip, aišku, šio dar šį savo, vakar aš turbūt irgi kalbėjau, kad moterį reikia merginai kuo anksčiau ištikėti. Kuo anksčiau. Su kiekvienais metais... Traukinys nuvažiuoja. Vis sunkiau. Kuo anksčiau. Vyru reikia kuo vėliau. Nes vyras ir suaugęs nori žaisti. Dabar 40 metų vyrai pareina namo, sėda prie kompiuterio ir rimtai žaisti. Medžioklės prasideda ten, žvejybos, tankai, grupės, reiškia visam pasaulį. Junginiai susijungia, reiškia tinklais, jie duodas. 40 metų prakaituoja, alu geria ten kolą, kokią drebą, bijo. Per naktį žaidžia, ryte atsikelia vėl į darbą, eina. Žaidžia, reiškia vyras. 40-50 metų pareina namo. Nusimauna šlepetės, kelnytės, atvilka ir lipa į žaidimo aikštelę, reiškia, jis mėlė žaisti. Palieka 5 metų, 10 metų vaikų, čia vadinasi vyras, o ten žmona, du vaikai, sako, eik valgyti, tai dar nežaidžiu, turiu žaisti va partiją, turiu išlošti, dabar gaudomas kažką, vat, nukauti reikia, o tai praeina gyvenimas, suprantat kaip? Tai va, vyras turi kuo vėliau, nes jis vėlai subręst. Aš jis vėlai sakytau, kad dabar vyrai subręsta 50-ties. Bet greit matyti bus 60-ties. Vyras tampa vyru ir taip jau supranta, kokį gyvenimo prasmė, kad jis turi tikrai būti vyras, kautis kiekvieną dieną. Tai šiaip moteris turėtų vyrą kiekvieną dieną peržegnuoti ir stumti, tai kautis. Viskas, tai šiaip. Vakarai pareina plovą, pagulti, taip jau būtų švaro. Taip turėtų būti, nes vyrai dabar labai nedrasus. Bijo tamsos, bijo šviesos, bijo lietaus, bijo saulės, visko bijo. Iš jūs bijo moteris, dabar daugelis net neveda. Man sudėtinga reiškia. Moteris nori dėkėti, vyras sako, palauk, dar neapsisprendžiau. Nors gyvena jau tris metus, penkis metus, turi porą net vaikų. Kartais važiuoja moteris net iš Norvegijos, ne viena reiškia. Pasigydyti dar vaikų atsiveža. Klausiu jos vardą, klausiu jos pavardės, klausiu vaikų, nesutampas, o kaip čia yra? Nu tai čia vyro vaikai kaip vyro, nu vyro pavardė mano ten, aš gimdžiau vyro pavardė, o kodėl vyras neįman, tai vat neapsisprendė, tai kodėl neapsisprendė, bijau pasakyti, va, supyks, paliks dar kažkaip, taip net yra, košmaras šiaip paėmus, ar ne, ko santykiai ilgiau vystosi, to yra sunkiau, reiškia, apsispręst, kad vesti, tai moteris turi iš pat pradžių skaityti sąlygas, nori lovą vesk, pirk žiedą. Viskas, einam į bažnyčią, einam dar kažkur, nes paskui viskas, moteris tampa be laisvę, be jokių teisių, tik pareigos, gulti lovą ir duoti kažką, tai viskas, taip atsitinka. Toks gyvenimas, tokia sąmonė. Tai va, kalė amžiuje labai viskas tampa rafinuota, su įskaičiavimais. Ir mes tikime, kad jeigu ištekėsime, vesime, būsime ten laimingi. Tačiau mes niekada nesuvokime ir nesuprasime, kad šeima tai yra vieta, kur reikės tik kautis, reikės labai sunkiai dirbti, kabutėse. Labai sunkiai. Jūs patys jaučiat, kad sukūrės šeimą, dar kažkas jau įsiskyrėt, kažkas dar turėsit. Nu, neturi būtų iliuzijų, kad šeima bus lengvas gyvenimas. Šeima yra lengvas gyvenimas, jeigu šeima kažkas jungia, kažkokios aukštos vertybės. Kuo aukštesnė vertybė, to šeima tvirtesnė. Kuo aukštesnė vertybė. Krištoniška šeima, jeigu tai tikrai krištoniškos vertybės. Jis kažkiek įsilaiko, bet va viskas tampa formalu. Žmonės eina į bažnyčią, prisiekia, rūpinsios, kai sirgsi ir nesirgsi, kai vargšas ir nevargšas. Bet praeina porą metų viskas, net valgyti nevirsiu, sako šiam. Jo. Pas mane į paskaitą atėjo viena moteris, nu, va taip auditorija tokia buvo, kaip dabar pamenu, Kelmėje skaičiau. Ir gal prieš keletą metų. Ir aš į paskaitą atsiveždavau visada pyragų, išdalinį kaip pasadą nuo gabaliuko. Nu, tokius gabaliukus duodytam, kažkoj pyrago. Ir aš kaip tik šiandien buvo tema apie šeimą, sakau, parneškite savo vyrams, žmonoms, maždaug daugiausiai buvo moteris. Ir viena atstovė sako, aš jau savo nenešiu. Ir va žiūrėkit, suvalgysiu. Aš antrą nunešu jai, sakau, tai neškit. Nu, jeigu jūs myli, tokia paskaita buvo, jūs čia paskaitos turėtume suprasti, kad reikia dalytis, visą kitą. Ne, jis man neneš, aš irgi neneš, ir antras suvalgės. Aš trečią nešu. Sakau, tai trečią, parneškit, nu, pasidalykit. Ne, aš pasakiau, kad ne, nu, jis niekada neneš, aš niekada nenešiu. Tai trečią suvalgės. Tris gabaliukus. Gavo už lyką. Jie tik reikėjo į maišelį sudėti parnešti. Tik į maišelį, tik nunešti iki namų. Visi gavo po vieną, jinai tris. Visi suvalgė. Thank you.
Ką tai rodo? Kad širdis kieta, akmeninė, apie save galvojam. Tai va, tokia mūsų gyvenimo prasmė. Mes akcentuojamės į šeimą, bet šeima yra vieta, kur mes atidirbinėjame karmą. Supraskit, nuo pat pirmos dienos, kai pradėt draugauti, jeigu jūs galvojate, va, pradėsiu sugyventi su žmogum, to bus jau laiminga. Špyga bus, nebus taip paprasta laiminga. Ir vyras jau galvoja, va, pasimsiu jinai gražiausia, vaikščiu šalia manęs, čia visi išdės, kokia jinai graži, viskas čia bus man gerai, aš laimingas būsiu, ne? Špyga jam irgi bus. Reiškia, jinai pareikš pretenzijas, jinai teisės turės į jį, o jis turės pareigas jos atžvilgiu. Ir taip analogiškai reiškia, jinai irgi pareiškia jai pretenzijas, jinai turės jo atžvilgiu pareigas. O čia yra sunkiausiai suvokti. Mes nieko šiaip tavo pasaulyje šitam niekam nenorim duoti, suprantat. Mes tai šitam atėlą pasaulyje labai prisirišam prie jo ir galvojam viskas mano ir mūsų. Aš mano mūsų, va, aš mano mūsų, mūsų šeimos, mūsų giminės, mūsų tautos. Mes iškart skirstom. Va. Ir aš galvoju, čia tik mano, va, čia tik mano. Labai, labai nenorim dalintis. Šiandien kaip tik paskaitau, aš tik skaitysiu apie tuos priešus šešis, kurie mums neleidžia būti laimingiams. Tai va, tas savanaudiškumas neleidžia mums būti irgi laimingiams ir realizuoti savo gyvenimo prasmės. Jisai ta gyvenimo prasme mums būna neaiški. Ir 20 metų, 30, 50, nes žmonės kaip miršta irgi neaišku, ko jis pragyveno. Jūs turbūt pastebėjot, kai vaikai gimsta, vat mažus vaikus turit, kai tik gimsta ir kai va tik auga, 2, 3, 5 metai. Matėt, kokios ryškios akės vaiko, ne? Jūs ryškios. Lėliukė reiškia visa, tas reiškia žalia, geltona, reiškia, ar mėlina, ar ruda, ar žalia, va tai sakys. Jūs ryškios, ne? Matėt pas vaikus? Ryškios, ryškios akytės. Reiškia, kiek džiaugsmo, kiek vilties, kiek švaros. Jie nori va taip va, būti laimingi iš karto. Ir pažiūrėkit į senus žmonės, ne? Akis išvarvėjusios. Nu, nesimato, toks, reiškia, jau ten viskas išblūkė, jis toks žiūri, va. Viskas, jau nebėra šypsenos, nėra atsipalaidavimo, įtempa, neviltis. Ir tiesiog atrodo, viskas beprasmiška, vaikai nevažiuoja, valstybė nemoka, nieko viskas blogai. Neviltis šauksmas, viskas skauda, vaistai brangsta, viskas blogai. O tai viskas, nebėra vilties, nėra tvirumo. Širdis akmeninė paliko, reiškia, ir visko nusivylęs, jo nebėra, nebespunduliuoja. Jau supranta, kad kas, gyvenimas praėjo, nepasivys, net nežino, kur vytis. Jis jau 360 laipsnių nieko nebetik. Viskas blogai, viskur, o viskur padėliota blogai. Vaikui viskas gerai, viskas gerai. Mes jau augiam, jau kažkur nebegerai. Jau esam nudegę, jau irgi taip nesidžiugiam, negalvojam, kad čia viskas gerai. O ne, čia blogai, čia gerai, mes jau taip va, salos atsiranda. Einam taip nuo vienos, kad nepaskesti. Nebėra taip, kad viskas. Vaikai va, laktų jie laisvi. O mes jau viskas kompleksuoti, jau turim patirties, jau daužyti, mėtyti, reiškia, užspausti. Ir ką daryti? Šeima. Tai šeima reikalinga, be abejo. Labai nedaug yra žmonių, kurie įvykdytų savo pagrindinę misiją, reiškia, sugrįžtų dvasinį pasaulį be šeimos. Taip jau viskas. Apsirenkime į vienuolyną išėjom. Tėtė, mama, viskas. Aš vienuolyną, aš vienuolė. Va, kryžius ant kaklo, laukus nusikerpam, viskas, arba sužukojom, nesimato. Matėt, vienuoliai slepia kūno dalis, ne, kodėl? Kad niekas jais nesižavėtų, kad geismo neliktų, kad neliktų kūno. Reiškia viskas, o taip mes ką norime, reiškia realizuojasi arba žiūri savo vidų, ten vysto, reiškia, vidinės savybės, charakterį keičia. O mes tengiamės viską ką padaryti, ne į vidų, o išorį. Mes kapinam visokie pagabukai, dar kažkas, nu, apsirengiam, dažomės, ką tik negalvojam, kad žiūrėtų į mūsų. Išoriškai mes norim patikti ir taip suprantam, kad laimė, va, kai mane pagirs, paims dar kažką, taip mes darome. Tai va, šeima yra tam, kad mes irgi siektumėm gyvenimo tikslą, bet kartu, reiškia, per šeimą mes mokomės irgi mylėti. Visa gyvenimo esmė pamilti visus. Gyvenimo esmė pamilti, reiškia, visą, kas gyvo, viskas, kas čia supa. Kas čia supa? Atėjo, reiškia, vieną kartą pas Budą, vienas, reiškia, žmogus, sako, viskas nori atsidėti, reiškia, atsiduoti tik Dievui, daugiau nieko nesiduoti. Aš noriu Dievą tik mylėti. Ir Buda klausė, sako, ar tu gyvenime ką nors mylėjai? Ne, sako, nieko. Noriu Dievą mylėti. Buda sako, grįžkia kaimą, pirma žmonės pamilka. Sako, paskui tik ateik pas mane.
Pirma, žmonės pamilti. Jeigu tu žmonių nemyli, kur tau koks Dievas? Jeigu tu nieko gyvenimo nemylėjai, va kas yra? Tai mes pasiduodam gyvenimo prasmės, kaip ir ieškodami, dėdami viltis, kad būsim laimingi šeimoje. Tam skiriam praktiškai visą gyvenimą likus ten nuo 20, nuo 18, nuo 25, nuo 30, nuo 40 įvairiai. Mes duodamės ten kapstomės, reiškia, namus statom, būtus perkam, vaikus gimdom, viską koncentruojamės. Galvom, kad ten būsim laimingi. Tačiau, net ir namus pastatę, net ir turėdami motociklus, mašinas, kompiuterius, reiškia, vilas, vaikus, žmoną, ką tik norim, mes dažnai nebūnam laimingi. Trūksta. Paklausim, bet kokio žmogaus, kažko trūksta. Vat kažko trūksta. Kažko vat trūksta. Kodėl trūksta? Kadangi neįmanoma patenkinti, reiškia, dvasinės esybės materialiais daiktais. Materialia aplinka. Mes esam dvasinės būtybės, mes galime pasitenkinti dvasinę energiją. O mes bandom, reiškia, pasitenkinti materialia visą veiklą. Nebus niekada taip pilnatvės. Neįmanoma. Tai neįmanoma. Tai du daiktai, kurie nesutampa, kurie skiriasi. Mūsų materialus kūnas, materialus protas ir mūsų dvasinė prigimtis. Va kokia esmė. Tai ką mes darome? Mes va vedame, mokomės į gyvenimo prasme, reiškia, norim pagimdyti vaikų. Kodėl vaikų žmonės gimdo? Kadangi kad jau vienas iš kitų jie nebegali kažko paimti daugiau laimės, galvoja, vaikai reikalingi, jie apjauks, jie suteiks daugiau džiaugsmo. Mes taip tikimės, kad jeigu aš pagimdysiu, reiškia, vaikai, nu, galėsim pasidžiaugti. Sutinkat, kad taip daugelis sako. Nu, bus džiaugsmas, kaip sako. Gims berniukas, gims mergaitė. Net ginčiasi tėvai, kas, ko nori, berniukas, aš mergaitės. Ne, aš berniukas, aš mergaitės. Tai susitarkim, pirmas berniukas, antra mergaitė. Čia tau, čia man. Paskui mes net kaip pagindom, reiškia, pasakyk, ką labiau mylė, tėtė mane, ar mane, mama. Tėtė, ne mane. Va, tempam į tą vaiką kartais, kaunamės dėl šito. Ir mes įsivaizduojam, kad vaikas sutiks laimę ir kad tai yra gyvenimo prasmė. Ir tai iš tikrųjų teikia šiek tiek laimės. Jeigu šeima laukės, reiškia, vaikas ateina laukimas, tai jie džiaugiasi metus, du, tris, keturis. Jeigu ateina, aišku, durybingas vaikas, bet ateina visokių. Net ir durybingose šeimuose gimsta vaikai su problemomis. Dabar ir Lietuvoje, ir pasaulyje labai daug gimsta su autizmo problema. Aš turiu nemažai tokių pacientų, reiškia. Normali šeima, ten vyras normalus, mona, vienas vaikas ar antras normalus, to kitas išeina ir viskas. Tėvam tragedija, gaunasi plaukus, reiškia viskas, dar kažkas darosi, reiškia šis problemas. Arba šis laikais kartais jau žinome, kad gims, reiškia, vaikas nesveikas, irgi daug problemų. Nori, reiškia, nužudyti tą vaiką, nu, nors laukia tų vaikų, reiškia, tokio tėvai nepriima. Nori, kad jis būtų va, viskas tvarkinga, reiškia, pasigerai, sveikas. Čia didžiulės problemos. Jo mes dedame, koncentruojamės, kad gyvenimo prasme bus laimingi, reiškia, sveiki vaikai. Tačiau, pažiūrėkit, kiek vaikai su mumis būna. 18 metų 20. Visi vaikai išeina, kaip ir jūs išėjote. Kas iš jūsų dar su mama miega? Ar su tėte? Jūs kartais, jums dar galima. Už 10 metų nemiegojusit. Kas jūs nuvažiuojate į Lietuvą ir mama priimk į lovą? Mami, tėtė. Tėti, va, ateinam, aš mėgau pas tavęs. Matot, kaip mes keičiamės. Bet kai yra maži vaikai, reiškia, mes kaip jos patys išstumėm. O saugia žmogus automatiškai atsiūgia, taip gamtoj priimta. Visi žvėris išbėga iš namų ir mes išbėgam. Va, kaip yra. Paskui mes saugia norim, kad vaikas atvažiuotų, pas mus būtų, prisiglaustų, pabučiuotų. Bet kol mažas mes išvarom iš kambario, kitą į lovytę, reiškia vis. O kai, jeigu vaikas nevykęs kabutėse, išina jam mokytis, dar kur nors, tėvai net išvaro vaikus iš namų. Eik, kur nori, eik iš namų. Nepriimu. Va, aš tokį ne vieną sutikau, reiškia. Mama, tėtė, pačius vaikus. Pas mane du atvežė, vat, net, reiškia, berniukus, nu, saugusių vyrai. 15 metų vyrai turbūt, net berniukai. Nu, ir tais berniukiška. Bet vyrai, tėvai patys ir dirba. Mes nieko nebegalim, viskas. Nebegalim. Vieną atvežė, reiškia, mokyti žmonės ir kitą atvežė. Imkit, va, mes viskas nežinom. Jie pasikars, dar kažkas įstiks, reiškia, viskas, mes negalim su jais būti. Mes nežinom, nieko nepadarom. Psichologai nepadega, reiškia, gydytojai nepadeda, niekur. Į armiją neima jų, nieko netikėm, reiškia. Kur dėti? Stojo problema. Turi sūnų 19 metų ir jis nesavarankiškas. Tik problema, kur jūs dėti? Reiškia, ką tai rodo?
kad dievai nedirba su vaikais, reiškia, neskiria meilės vaikui, rūpinos savimi, ryšys nutrūkęs, nežino vaiko noro, tėvai gausi sklendė, reiškia, toj pačioj šeimoje, reiškia, tėvai visą savo 18 metų, 19 pagyveno nelaimingai, ne tą kryptimėjo. Ir vaikai nukankinti, vaikai irgi nenori su tais tėvus būti, paskui nenori grįžti. O tai yra tėvai atvažiuoja, sako, gal važiuosi su manim, kokiam sūnui, sako, ne, nevažiuosiu, aš čia pasiliksiu. Paskui nebenori grįžti, nes su tėvais nėra ryšių. Taip mes pagyvenam, taip nusikankinam. Tai va, mes gyvenimo prasme suprantame, kaip, kad turėt vaikų. Turim mes gyvenimo prasme suprantame, kad reikia padaryti karjerą. Ir daugelis mes puolam į karjerą. Sutinkate, ne? Nu, reikia įsitvirtinti, atrodo, firmai kažkur, arba pačiam verslą sukurti. Ir tam praktiškai skiriam savo visą gyvenimą. Čia, reiškia, labai aktualu moterims. Aš turiu ne vieną moterį, kuriai 45, 50, 55. Tai tas etapas, kai ten jau nebetoli tą vadiną pensiją, dar kažkas. Kai moteris darė karjerą ir neužima, sakykime, ten kokio departamento vadovė, paskui kompanijos vadovė, paskui kokio tinklo vadovė. Net savo verslą pradeda, vienas versliukas, du, ten atidavė parduotuvę, ten dar. Paskui dieną košmaras, sako. Atėna prieš 5 metus, sako, noriu daryti verslą. Ar galima? Žiūrėkit, kaip susitvarkysi tą verslą. Moteriai šiaip nerekomenduojamas verslas. Moteriai iš jūs nerekomenduojama dirbti. Nerekomenduojama. Ką veikia dirbti, vyras turi dirbti. Nu. Moteriai iš jūs, ačiū labai. Moteriai iš jūs pagal matot savo prigimtį, figūrą, pagal viską, charakterį. Jinai kam linkusi? Ką moteriai linkusi? Puoštis. Vaikščioti, kalbėtis, bendrauti, valgyti. Groti, šokti, dainuoti. Su vaikais būti. Bet moteris šis laikas atrodo, dirbti tik taip, dirbti. Vyrus sako, dirbti, daug darbą. O paskui, kai reikia dirbti, pavarksta, nusivylė. Kai daug dirba, paskui yra karjeros ribos. Kas nutinka, jeigu moteris daug dirba? Jeigu daug dirba. Trūksta ryšiais šeimoje. Moteris pervarksta. Jis atrodo, dirba 8 valandas, tai reiškia, ten ateini į kompaniją, ką darai, pjauni rastą. Nesvarbu, esi administratorė, sekretorė, direktorė, kas tik nori, vadybininkė, kas tik nori. Savo verslą turėk, tu pjauni malką, iš esmės, energetiškai. Reikia bendrauti ir duoti save. Bet moters psichologija yra vienas dalykas, kad jis negali atsijungti nuo šeimos. Pas vyra tas nėra. Moteris grįžta, jai vis tiek ten jau įdėta pagal genomą, kad yra vaikas, yra vyras, reikia sutvarkyti namus, reikia valgyti padaryti, reikia įsiskalbti. Reikia su vaikus, su vaikais sužiūrėti, visus sukontroliuoti, visus visiems laimės daryti. Jis nebeturi jėgų paskui grįžus, reiškia, dar namuose duotis. Dar reikia to 8 valandas. O iš kur yra? Jau ryšti 6, 7, tai iš kur ten yra? O nebėra matys pavargusi. Vaikai ateina mamytė, eikit savo, jau pavargau. Vyras, nakčiai ruoškit, aš tau pasiruošiu. Reiškia, nieko nenoriu, dinkit. Viskas. Vaikas prie tėtį, tėtis jau, eik pas mamą, mama, eik pas tėtį. Tada kas nežino, ką daryti, šuniuką nupirksim, kompiuterį nupirksim, važais, tokia realybė. A paskui mes sakom, kur vaikas, reiškia, kodėl jis pražuvo, kodėl jis toks, kodėl nėra santykių. Kadangi vietoj santykių mes davėm šuniuką, kačiuką, vėžlį, vorą, pelių kokių nors, pripirkom šinšilų kokių, ne, dar kažko, o santykių nebuvo, va kas yra. O žmogui reikalingi santykiai. Santykiai. Vienintelė gyva būtybė, kuriai reikalingi tokie nu patys didžiausiai atimiausi santykiai. Tai turbūt jau dvasiniai santykiai. Gamtoj dvasinių santykių nėra visoje gyvenėjoje. Ten yra fiziologiniai santykiai. Fiziologiniai. Instinktai, taigi tam tikrų laiko jie gina. Paskui jie įsiskiria. Žmogui reikalingi dvasiniai santykiai. Reiškia, kad mes pamatytumėm, kad viskas yra mūsų. Kiekvienas brolis sesuo yra. Tai labai sunku pastebėti. Jeigu mes nepriimam vienas kito kaip brolio sesers, mūsų santykiai gyvūniški. Fiziologiniai tik tai įsivaizduojate. Mes kitaip įsiskirstė, čia mano, ne mano, čia mano vestas, čia ne mano žmogus, čia ne mano, čia mano, čia mano, ne mano. O taip, mano, ne mano. Juoda balta, šilta, šalta. Suvokit, kaip perėt per savo sąmoningumo reikia, kad priimtų kiekvieną iš esančių, kad čia mano brolis sesuo, mano sūnus, mano tėvas. Labai sunku. Bet ne visuomenėje anksčiau, kiekviena moteris, bet kokiam vaikui buvo mama. Aš galėjau eiti prieiti prie mažas, prie kokios moters, jinai nusivestų, nuprautų, pavadintų, aplenktų, dar į namus įdėtų. Kiekviena moteris buvo mama.
Tai buvo išugdyta, tokia žmonių sąmonė buvo kažkada prieš 1000 metų. O dabar ką tu, eik tik tai, eik pas savo, kas tavo motina, eik pas savo motinai būk, aš tavo, taip čia, paprašys pyragėlio kokio, aha. Pasimkit vaiką ten, kad tava laksto visur, nu neprižiūrit, sakys. Matot pas mus kaip, iš vis baisus laikai atėjo, ne? Neprieisi. O vyras į kiekvieną moterį žiūrėjo kaip į savo motiną. Atvedinėje visuomėje yra žodis toks mataji, tai reiškia motina. Į kiekvieną moterį, sakoma, nuo gimimo iki pasnatį, kaip motina. Tada moteris kokia būna, apsaugota. Tai va, grįžtų prie gyvenimo prasmės, tai mes medituojam į ką? Reiškia, kad įsitvirtinti karjerą padaryti. Karjerą, surišam tai su darbu. Ir dirbam 20-30 metų. Valstybė vis dabar, kiekviena valstybė visam pasaulyje vis pradėsia tą amžių, kada mums jau nebereikėtų dirbti. Nebereikėtų, 65, 70, 85, atrodo. Tai šiek beveik iki mirties, kada galėtų į kapus pats jau nebanaisi, nuneša ir paleidžia. Tai tiek iš mūsų išsunkė, supratot kaip. Mes sukuriam pridėtinę vertę mums negražina, nes dar praskolinti pinigai, vadinasi, sodrus. Mūsų tėvai mokėjo, mes patys mokom kiekvieną kartą, bet ten dar tūkstą sumokėti, nors tie žmonės išmiršta, kiek iš mūsų atima, visai kitur pinigus įsuka. Bet mes nesuokim, reiškia. Netrūksta pas mūsų intelekto, įsilavinimo, netokių klausimų nekeliam, net nesuokim, už ką mokam ir kaip mokam, kur valstybė atskaito. Tai va, mes vystumės taip, kad daryt karjerą. Toliau reiškia, kiekvienas iš mūsų bando kvaidys įkurti, susirast būstą, ne? Daugiau skiria, man paskolas 25-30 metų, praktiškai gyvenimo pabaigos mes uždirbinėsim pinigus, kažkam tai mokėsim. Mes galvom, kad jeigu būstą turėsim, būsim laimingi. Būstas yra tik priemonė, nedidelė priemonė tam visam 100% reiškia, kad būt laimingu ten maža dalelytė būstas. Gyvenime taip sudėliota, kad kiekvienas žmogus gamtoj gauna kur įsikurti ir pavalgyti. Kiekvienas. Kiekvienas gyvis gauna pavalgyti ir įsikurti. Mes labai susireikšmėm, mes labai esam kaip baugus. Mums atrodo, jeigu nebus savo kampo, viskas. Tačiau, matot, jūs tai pervažiavo čia kuriat gyvenimą. Reiškia, tėvai dabar mūsų irgi kažkur vaikšto, reiškia. Kiti žmonės turi kur gyventi, bet ten irgi yra nelaimingi. Viena moteris buvo Kaune, atėjusi pas mane konsultaciją. Sako, pabėgau nuo vyro. Sako, gyvenu su kitu. Reiškia, ir ten jinai dėl sveikatos. Sako, kodėl pabėgot? Sako, turėjom 4 namus ir 3 butus. Vyras, sako, man valgyt pasverdavo, sunormuodavo. Kiekvieną dieną, sako, mes taip taupėm. 4 namai, 3 butai. Išgyvenom, sako, 15 metų. Susirinkau, sako, škudurus ir pabėgau. Vien dėl to jau to turto neapkenčiau, sako. Neapkenčiau, tų butų, namų nieko man nereikia, aš tik bėgau, kad gaučiau pavalgyt kažkur. Tai. O tai yra žmonės, kurie taip išprotėjo, reiškia, įsivaizduojat, kaip gyventi. Sako, pasverdavo. Va taupom taip, kad va čia daugiau nevalgom, reikia dar tokia manija. Žinot, visokių manijų yra, ne? Yra nesaldainis manija. Teko valgyti. Manija. Tai yra manija, žmonės pasinešė, reiškia, tai, kad būtų tų nekilnojimo turto. Bet laimės ten nebūna. Tai va, net jeigu statysit dar pirktis, pasižiūrėkit, kiek to ploto reikia, kad netiduot savo gyvenimą. Kita moteris, reiškia, mergina pas mane iš Klaipėdos atvažiavo, sako, dirbu dviejose darbuose, neišsimoku, reiškia, neužtenka pinigų už butą. Sakau, koks jūsų butas? Ir jinai ten vardina, ar 100 kvadratų, reiškia, virtuvė didžiulį, vienas kambarys, antras, 2 darbai. Tai sako, pas jūs daug ateina žmonių, draugų, ne ką jūs baigit, nėra kada, reiškia, kam jums reikia? Sakau, kam jums reikia va tų 100 kvadratų? Vieno kambario didelio, vieno. Jeigu atvažiuos koks draugas, draugė, draugą turi, neturiu. 35. Draugą dieną, nėra kada. Tai kam, sakau, reikia tokio ploto? Tai gal įsigykit, 10 kvadratų tik tai. Jau senai būtumėt įsimokėjusi. Nu, žinot, gal ateity reikės. Ateity, žinot, kaip reiškia, duobės ten reikės, kažką atinėsi. Suprantu kaip. Ir, sako, tai 5 metus varau. O gal nėra. Uždirbu nedaug, nes ten pajamos, reiškia, nedidelės. Mokėti dar 20 metų, savo pavargau. Sakau, atsakykit, nu ką aš jau tiek išdirbau, reiškia, 5 metus. Sakau, dar 20 metų. Suprant kaip, gaila atsakyti. Tai va, mūsų tas gopšumas pririšta prie to, kad mes paskui kenčiam. Čia ne gyvenimo prasmė.
Viską mes paliekame. Paliekame būtus, namus. Pasižiūrėkit, kiek jūs visko palikot, kiek jūsų tėvai, seneliai paliko. Kur jie? Ar kasdien einat prie kapo? Net neaišku, kur jie suguldyti. Ne, viskas dingsta. O toks materialus pasaulis. Tai va, siekimas namo, pareigų, reiškia, net atlyginimo yra laikina, tai laimės nesuteiks. Tai tik mums atrodys, kad ramiau. Trečia, reiškia, ko mes dar siekiame gyvenimą? Be pareigų, kad įsitvirtinčiau, be buto, be namo, be darbo, reiškia, mes siekiame dar pakeliauti. Daugelis žmonių, taip įsivaizduoja laimę, turbūt, arba gyvenimo rasmę. Keliauti, sutinka? Taip. Keliauti. Reiškia, šiam materiam pasaulyje reikia daug dirbti, kad keliautume. Reikia bilietą į lėktuvą, vizą kažkur, viešbučius rasti, dar kas. Jeigu žmogus sako, daug keliauja, pasinešęs ant to, tik masto, kaip nuvykti kitą šalį, tai kitam gyvenime gauna patogesnį kūną. Patogesnis kūnas yra gandras. Reiškia, pempės, gali perskristi, nereikia nei vizos, nei maršrutų derinti, nuskridai ten perskridai, reiškia, pagal sesonas, turi lizdą, partnerį, 5 metus pavarėjai, vėl kitą kūną gauni. Taip yra, tokia realybė. Čia irgi negyvenimo prasmė. Žmonės keliauja ko, jie ieško savęs iš tikrųjų. Čia visur mes ieškom. Mes taip jukavom dabar. Čia nieko nereikia smerkti, nei tu. Reikia suvokti išmintį, ką aš noriu pasakyti. Reiškia, tai kelionės irgi neužpildys mūsų, kad mes būtumėm laimingi, kad suprastumėm gyvenimo prasme, kad save pažintumėm, kad žinotumėm, kas mes esame. Tai tik dalis to, kad, nu, pažinimas. Man irgi įdomu atvažiavus, va, tai Norvegija pavaikščia, čia labai gražus kraštas, graži architektūra, gamta, žmonės susitvarkė. Bet čia nėra gyvenimo prasme. Negali būti taip nuo ryto iki vakaros, reiškia, žiūrėti tą namą ir būti laimingas. Žiūri, vaikštė aplink namą, nusibos. Protas reikalaus kažko kito. Mes norėsime eiti į vidų, pažiūrėti, kas ten. Pažiūrėsim vidų dar kažkas, reikės žmonių susipažinti. Nes bet koks namas, jeigu nėra žmogaus, bus negyva. Va, kaip yra. Tai va, karjera, pinigai, šeima, darbas ar ne, kelionės. Ir kai mes paskui labai norim užauginti vaikus. Kai vaikai atsiranda, mes pradedam svajoti, kaip jūs užauginti. Ir paskiriam savo kokie 20 metų auginti vaikus. Sutinkat? Ir žiūri, vedi darželį užauginti vaikus, užauginti, išmokslinti, dar kažkur užauginti. Ir ateina 45-50 metų. Aikai sako, ja. Sako, parsiveši, parodysiu. Arba mes pats įsklausim, ar susiradai. Nu, yra kažkas. Parodyk, gerai, parvešiu. Ir parvedai, mes jau jaučiam vaikas nebe mūsų. Tai va, vaikai visi išeina. Ir mes 50-55 liekam vieni. Vaikas sako, mes sakom, va, pastačiau namą antrą aukštą, trečią. Vaikai, ne. Pas mūsų ne tos tradicijos, kad gyventų tėvai su vaikais, mes nerytiečiai. Ten vienam tokiam name gali 100 žmonių gyventi. Jie sulindo, ten gali kartu mėgoti, valgyti. Visų nėra problemas, bendri pinigai, visa giminė dirba. Jeigu žiūrėsite kokią parduotuvę, ten visi, pusbroliai, seserys, nu nėra dažniausiai vyrai dirba. Visi, vaikai, anūkai, vaikai, čia nesuprasi, visi giminės. Jie įsidalina. Pasidalina, pavalgyti daug nereikia. Ateina, vat, susėda, grįdų pavalgo, jie nėra problemų. Jokių. Ten tokia giminės šeimos samprata, jie taip išsilaiko. Vertybė. Mes kiekvienas vakarėtis esame individualus, ego didžiulis. Aš tik noriu būti laimingas. Va 55-60 mes tampam vieni. Vieniši praktiškai. Ir žiūrim, kad tas gyvenimo prasmė, laimė, kaip ir dingo, mes nebesuprantam, reiškia, dėl ko čia reikėjo gyventi. Labai nusiviliam, pasidaro baugų. Pasidarom vieniši, laukiu ko tada, kada atvažiuos vaikai. O jūsų irgi mamos, tėtis, laukiai, kada atvažiuosi, kada aplankysi, kada paskambinsi. Bet nebe tas. Tiek dėl vilčių, taip galvoju, būsiu laimingas ir tampi vienas. Po 50 metų ateina daug sveikatos problemų. Reiškia, šita mašina kūną susinešioja kabutėse. Irsta, dyla. Jūs jau matėt, nuo vaikysės pradeda dilti dantis, ane? Kažkam reikia kinių, kažkam reikia ausinių. Reiškia, viskas kūnas pradeda raitytis, mes taip daromės. Kinta formos. Pamandykit įlysti savo 18 metų išleistųjų suknelį arba kostiumą. Supliš turbūt. Puks pasiūrės. Iš vis neapsimausim, neužsidėsim. Viskas keičiasi, va kaip. Bet tačiau viduje mes tokie pat, sutinkat?
kokia asmenybė buvo, toks esu, bet forma pasikeitė. Kiekvienas savo mes atrodome jaunas, pakankamai gražus. Bet kiekvienam jaunesniam mes senas. Kiekvienam jaunesniam, jeigu mes galvom jauni, prieikim dar prie jaunesnio. Nu, sakys, teta, nors mums 20 bus. Gal ten jam ten kokį 5 metrį 6, vadins teta arba baba net. Nors mums tik 20 bus. Tai čia yra sąlygotumai, reikia su sąlygotumai. Ir va, kai mums 50, reiškia, kiek mes pradedam laukti ko? Po ilsio, pensijos. Pensijos. Va, norvegiškos, angliškos, arba lietuviškos, idiotiškos, nieko neduos. Va, žiūrėjau, ir pradedam laukti pensijos. Su pensija mes susijam kaip laimė, tai pensija nereikės dirbti. Mes dažniausiai suokiam, kad laimė, kad nereikia dirbti. Irgi idiotizmas. Nu, kaip, šiaip neišeina, nieko neveikti. Vis tiek protas nėra mūsų, jisai kabinasi, mes vis tiek būsime ramus. Paklauskite kai kurių tų vadinamų pensininkų, jie sakys, nu, neįdomu, baisu, dar kažkur. Aš užvažiavau pas savo tetą, ten jos vyras, gal 70 metų, 75, kažkas su kojomis nepaina. Tai sakau, ką veikiat? Nu, ką čia veiksi, ką čia veiksi? Laukiu mirties, gi pats neusikasi, sako į duobę. Sakau, tai niekur neveikiat. Nu, ką čia veiksi, dar kartą kartoju. Laukiu, kada nusproksiu, sako. Sakau, toks gyvenimas, laukiu. Jūs duobit kokią kankinę, net nenumiršti. Nenumiršti. Jūs tokio pensiją gauno, nu, kas tą pensiją, prageriam, sako. Prageriam, neužtenka reiškia, kitos pensijos, va. Ir laukiam, kada man nusproksi. Žudytis neišėina, žudytis baisu, atlaukia, kol nusibaigs. Tokia realybė. Jo, tai va taip laukiam pensijos, dedam viltį, kad ten išeisiu, nereiks nieko dirbti. Eisiu pas pažįstamus, kažkur nukeliausiu, pasižiūrėsiu, va, pasiskaiminsiu, nereiks dirbti. Susijam gyvenimo prasme su to, kad nereikės kažką veikti. Tai irgi idiotizmas ir iliuzija. Nebusim laimingi, suprant, kaip tą reikia suvokti. Ir kai išeina pensija, mes pasijaučiam, mes ateina pensija, 65, 70, priversti, mūsų net išprašo, sako, viskas, reiškia, viskas turi išeiti. Pabandykit, naikit dabar į kavinę įsidarbinkit, nežinau kaip čia, bet Lietuvoj, maždaug iki 30 metų, jūs galite būti padėvėję, dar paskui sakys, gal į virtuvę pereikit. Į ten kažkur į sandėliuką, klausiu, kodėl, sakys, žmonės gazdinat, nors 30 metų man bus, sakys, nu, keičiasi viskas, sakyt ten. Ten skūsiu bulvės, iki kokie 50-60. Pas jūs sakys, prašom išėti, gal naktį galite ateiti. Pasakysiu, kodėl nu naktį plauti, tai plauti, dieną jūs irgi jau baisė. Išeikit. Taip jau sakys, gazinat jau, o tokia, dar kažkokia, naktį. O paskui išprašysim, naktį neleis. Ir mes galim veržti, surodinėti, kad čia daug padarėm. Buvo, reiškia, stambus vadovas, čia kūriau, žmonės mylėjau, vadovau, pastačiau, net fap, Lietuvą išvarys, net prezidentui bus, išvarys visus. Tai va, mes atsidurėm tokiam gyvenimo rate, kai mus išvaro. Kai esam jau pensijoje, mes iš tikrųjų jau niekam nebreikalingi. Išmirė kartais jau visos kartos. Kai pensija jau nebėra stogų, nebėra tėvų. Mes kai gimstam, turim beveik 4 stogus, būna kartais proseneliai, seneliai, tėvai ir mes. Mus dar saugo. O tai pajauskit gyvenimo etapą. Reiškia, paskui pasitraukia prosenelį, mums dar būna ten 2, 3, 4, 5 metai, paskui senelį, dar kažkiek iki 20 gal. Paskui jie išėna, taip šut, nuskrenda. Paskui tėvai mūsų. Tėvai jau, tėvų amžius, reiškia, yra vyresni, jaučia vadėti, jau jaučia plasnuoti, išėti na pasaulyje. A paskui mes pasiliekam be stogo, kuris turi senelius, jūs labai apsaugoti. Labai, jeigu yra senelį, reikia džiaugti, yra senelį, reiškia, du skėčiai, skėtis ir skėčiai. Senelį pasitraukia, lieka vienas skėtis. Mama tėtė. Jie pasitraukia jūs, reiškia, jūs tas polinus yra kažkas auga. Jums jau signalas, kad viskas reikia ruoštis, viskas nebėra, to išeisi. Va kaip. Ir va tame kontekste reikia surasti gyvenimo prasme. Tai, grįžtu. Pensija neišvaduoja ir neduoda supratimo, jeigu mes iki pensijos netapo laimingi, po pensijos tikrai netapsim laimingi. Viskas susidarys, mes labai riboti. Kuo vyresnis žmogus, tuo jam sunkiau kažką suvokti, suprasti, kad vis sunkiau. Kai kūnas tampa nelankstus, ten atveju net ten žirklių špagato nepadarysi, 80-ies. Sulūš viskas. Kaulai šimtėja. Ten plyš ir viskas, nebesurinksi. Nebesuklijuosi, net galėsi tik vežioti. Tai va, o kol jaunas žmogus, matyt, kūdikis gimsta, ką jis daro?
pirštą kojų kiša į burną. Jam paprasta, dabar įsikišit kas nors koja. Vaikui tai natūralu. Tai va senatvė, jeigu mes dedam viltį, kad mes realizuosime, suprasime gyvenimo prasmę, vėliau čia viską sužinosiu. Iliuzija išpyga, nieko nebus. Viską reikia šiandien daryti. Šiandien. Ir rytdieną neatidėlioti. Tik kai ateina pensija, viskas pasitraukia ir mes paskui ką padarom. Suprantu, kad vieniši, išmirė giminės, artimieji, bendradarbiai, niekam tam man nereikalingi. Aš suprantu, va užsieniečiai dar jie ten būrėsi, draugijos, dar kur nors jie palaiko, turi klubų, susinti išvystyti. Tai Lietuvoje vieni seni žmonės vieniši. Vieniši. Matėt, užsieniečius atveža, tarkim, Lietuvoje, kitur jie išlipo ten 80-70 metų, jie vaikšto ten žvalgosi. Kažkur kažką žiūri, bando suprasti, dreba ten, fotografuoja kažką ten. Dar jie taip dam, kažką ten bando patirti tą džiaugsmą. Lietuvių neišvarys iš vis. Įsilipi televizorių, makti, reiškia, įjungia. Televizorius, alus, dar kažkur. Labai, labai primityvus gyvenimas. Ir senas žmogus pradeda apie vieną, jis supranta gyventimas, reiškia, išėjo, viskas, jis pradeda galvoti apie mirtį. Apie mirtį. Supranta, kad reikia kažkaip normaliai pasilaiduoti. Tai žmonės sulaukia 50-60, pradeda pirkti ką? Sklypus, kapus. Kapus važiuoja, kaip namas statėsi čia. Ir jis važiuoja, nusipirka sklypą arba ieško prie giminės, reiškia, kur pasiguldyti. Ir pasilaidoti. Išsikala, reiškia, raidės, viską. Va, pasilaidoja. Aš pas mamą nuvažiavau prieš porą metų, mano tėtė yra jau senai miręs. Ir nuėjom į kapines. Nes jau žiūriu, jos vardė iškalta. Sakau, kas čia? Kas čia? Tik numirė jau, ką? Iškalta, jis buvo tie vardas, 2 metai. Sakau, kas čia dabar? Sako, tu laiko neturėsi iškalti? Sako, neturėsi laiko iškalti? Sako, tai išsikaliau. Sako, tavęs neapsurgyti. Nu, galvoju, viskas, krakas. Jis jau ką gali pasakyti. Sako, jo, tai sako, kodėl negali tą mirimą? Sako, nežinau. Ir kiek pamenu, jinai visą amžių miršta, žinot. Man buvo ten 5 metai, jau mirė, sako, jau tu negyvensiu, tai reiškia, 20, 30, du jai virš 80, tai nemiršta, nu. Kad išsikalėm, kad ramiau. Tai sako, dabar tu kaip išsikalėj, dabar kaip ten gulėsi apačioj ir žiūrėsi, kas ateina? Ateina prie to kapo, žiūrės, čia vaikščios, tai žiūrėti, kaip tu galvą iškišę, kaip tu pamatysi. Tai rodo, neturi žinių, supratat, kaip tai labai sunku išaiškinti. Tiesiog mums priėmė, mama, jinai meldžiasi krikščioniškai, viskas gerai, reiškia, visko laikosi ten pasninkų darbus. Bet va, sąmonė neprasiveria daugiau. Ir taip daugelis mūsų žmonių mato labai primityviai tą gyvenimą, suprantat kaip. Jie galvoja, kad gyvenimas, tai va, paguldys ten, reiškia, tai žvakutės degs, jie matys, kas ten ateina, žiūrės, reiškia, kiek atnešė, krepšelimai, nieka, uždėlė, kaip jie atrodo. Aha. Iš vis nemasto žmonės, kas vyksta po mirties, suprantat. Čia nesuvokia, reiškia, gyvenimą, kaip reikėjo gyventi, ir nesuvokia, kas bus po mirties, visiškai neįsivaizduoja. O taip praktiškai iš tų 7 milijardų gyventojų, beveik didžioji dalis, turbūt 6 milijardai į 900 tūkstančių, ten 800 tūkstančių milijonų, tai pragyvena, beprasmiškai, nesuvokdami, kokia gyvenimo prasmė. Kodėl taip atsitiko, kodėl taip yra? Viskas labai prastai. Grįžkime tą prieš istoriją, kad aš sakau, mes gyvename kalį amžyje. Kalį amžius tai va degradacija. Degraduoja viskas. Visos vertybės. Sakoma, pasaulis turi būti pastatytas ant 4 religijos principų. 4 religijos principai, kaip atramos. Kaip, reiškia, pamatai, kampai. Reiškia, tiek tų pamatų nebeliko nieko. Tos pamatus sudaro kas? Asketizmas, sakoma, vienas religijos principas. Švarumas, gailestingumas ir teisingumas. Tokie principai. Ant jų turėtų būti pastatytas visas mūsų gyvenimas. To nieko nebeliko. Žmonės dabar neasketiški. Bet nebūtų čia kėdžių, nelabai mes čia susirinktumėm. Įkištumėm galvą, ai, nėra kur sėdėti, ai, važiuojam namo, nepasiruošę jie. Nebūtų šilta, va, būtų rodembrų, mes užėtumėm, nu ką jūs čia, tai laukia geriau susirinkam. Irgi išėtumėm, nebūtų šviesuos darbos, mes norim komforto. Mes tapom labai išlepus, visapusiškai. Mums laiku kažko nepaduodamės, nervinamės, vykstam, reiškia, kad nepaduota. Mes jau taip pripratom, viskas. Va taip, drebam, nervuojamės. Ir matėt, kiti nekantrų žmonės, ar ne? Kiti net nušauna, užmuša kažkas, jeigu ne to. Va kaip yra. Tai neliko asketizmo, neliko švarumo.
Šurmulas tai ne išorinė, žmonės nesiprausia, nesimaudo visiškai. Aš sutinku pacientų, sako, kiek kartų jūs per dieną maudotės? Sako, nu ponas, baikit, sako, mes servetėlėm valdome šitai kartais iš vis. Vandenį patobom reiškia, per savaitę kartą ten nusiprausėm dar. Kartais per mėnesį, dabar servetėlės tokios šlapios. Nu, pasivalai ir viskas. Tai išorinių rūpų nesikeičia. Iš vis reiškia, nu, absoliučiai. Nėra vidinės švaros. Vidinė švara tai reiškia meditacija, atgaila, malda, neliko šito. Žmonės neįsivalo savo šiukšlių. Neliko gailestingumo, mes valgom viską. Nėra tokio žemėje padaro, kuris valgytų viską. Joks gyvūnas nedrasko nieko. Mes galime žolę ir mėsą suvalgyti. Jeigu yra žolėdis gyvūnas, jis nevalgys mėsos. Jeigu mėsėdis, jis nevalgys žolės. Mes viską. Mes iš žuvį galim suvalgyti, karvę ir jautį, ir paukštį, ir žmogų, viską suvalgyti. Irlandė atidarė restoraną, kur duoda kaką. Ateina, padarė, reiškia ten, po 2 valandų jums atneš patiekalą. Jūs nepatikėsit, viską suvalgysit. O, tai žino, tai oficialu, važiuokite paragauti savo kakos. Nu, tu sumokėti, reiškia, vabarai kaką, įsikėpi kaką, suvalgai kaką. Kažkas, nu, ekstravagantiškai, kažkas kanaus, išbandyto. Vaizduojat kaip, va, kažkas naujo, nes jau viską atvalgėm. Viską jau išragavom, suprantate, nebėra kur ragauti. Mes tapom labai rafinuoti. Viską žmogus išvalgė, viską, ką tik galima. Ir man ir Gineso rekordų knygos. Yra tokių durinių, kurie lėktuvų suvalgo dviratį, matuoti savo mašiną, gyvuoja ten maistą dedą, nu kad va, žmogus nori savai išreikšti, kad viską valgo. Va. Tai mes negailestingi, mes nepažįstam pasaulio, mes suprantam, kad čia viskas yra gyva, viskas mūsų. Net oficialios religijos, klasikinė sako, kad siela yra tik pas žmogų, visą kitą galima valgyti, ten nieko nėra. Ir niekas net kokie protai, pareigos, jiems neduoda suvokimo, kad reiškia, siela egzistuoja visur, nes jeigu nėra sielos, niekas negali aukti, niekas negali vaikščioti, negali stovėti, negali skraidyti. Neturi žinojimo. Tai va, nėra reiškia, to gailestingumo gailesčio. Čia vienas iš principų, kodėl mes šeimoje pykstamės, mes nesigailim nieko. Aš noriu ir viskas. Man negaila nei vyro, nei žmonos, nei vaikų. Ir teisingumo irgi neliko, mato. Teisingumas papirkamas, sako, jeigu turi pinigų, gali nupirkti. Neturi pinigų, reiškia, nieko nenupirksi. Jeigu nenupirki, turėk daugiau pinigų. Daugiau neišeina, dar daugiau. Ir turėk labai, labai daug viską nupirksi. O ir teisingumas dingsta. Tai kali amžius, jisai reiškia degradacija, dar kartą priminsiu. Kali amžiuje dominuoja 2 savybės, kurios neleidžia mums nieko suprasti ir nelaimingai gyventi. Pirma savybė, kuri dominuoja, yra apgaulė. Reiškia, mes visi meluojam. Vaikai sako tėvams, mokysius, gavau 10, ten dar kur nors, jis nesimoko. Tėvai vaikams sako, nupirksiu, nusivesiu, dar kur nors apgaunam. Vyras žmonai nesako, kiek pinigų uždirba, žmona vyrui irgi kažko nesako, nepasitikim. Apgaulė totali, darbdaviai apgauna, reiškia darbuotojus, darbdaviai sąžininkai nedirba. Totali visur, valstybė apgaunėja, reiškia pilietis valstybė. Tai totalus reikalas, visur reiškia budrumas, tai apgaulė. Apgaulė įsigalėjo santykius tiek išorėje, tiek mūsų viduje. Mes patys galvojam, kad nuo pirmadienio pradėsiu sportuoti, nevalgyti kažko tai, ne? Ir vėl praeinam prisiriem. Galvojam, jau rytoj tikrai nevalgysiu. Negersiu, nerūkysiu, neįsiu pas kitas, dar kažkur, bet kitą dieną vėl, la la la, ai vėl. Tadas nuo naujų metų pradėsim. Ir praeina gyvenimas. Tai va, apgaulė tapo mūsų dalimi. Ir mes nieko nepasitikim. Apgaulė tapo net žinios, dabar ką nori gausti visokios informacijos, atsirado visokių gūrų, mokytojų, ko tik neatsirado. Ir reiškia, valgio gūrių ten, reiškia, sporto gūrų, sekso gūrų, kokių tik nori. Visokių gūrų. Žmogus nebežino, kur eit, ką daryti. Susimaišė. Kitas, reiškia, blogis, kuris sugadina mūsų gyvenimą ir neleidžia nieko pažinti, yra pyktis. Pyktis. Mes pykstam visko, žiūrėkit. Kas kenkia santykiams ir būt laimingu, tai pyktis. Mes ant visko pykstame. Pyksta man žmonos, kad jinai netokia, nedaro kaip aš noriu, ne? Ir tai trukdo va, supras gyvenimo prasme. Pyksta man vaikų, jos net mušame, kaip aš privedžiau pavyzdį. Galiausiai vaikai taip supyksta, kad mūsų senatvė išveža į senelių namus. Sako, tėvai, mama, važiuosim į tokius namelius. Tai namai labai gražus, ten turėsi daug draugų. Va, tiek daugiau dar.
Turėsit bendrą salę, galėsit filmų žiūrėti. Valgyt jums duos. Ateis seselė pasirūpins. Pampersą pakeis net. Galėsit kaką nedaryti į kalnes. Viską pasirūpins. Važiuojam. Tai tėvai kartais sako, tai gal pas jūs. Pas mus du šunis, vaikas dar. Tai reiškia, bus sunku gyventi jums. Važiuojam, išveža tėvus. Ne, rytos jūs nerasit. Nei vaikų namų, nei senelių namų. Pas mus visur yra vaikų namai ir senelių namai. Va, kaip įsivaizduojat, koks supratimas. Tai kaip viskas tai atsitinka, kodėl mes pradedam gyvenimo prasme, nesuvokiam. Todėl, kad istorija kartuojasi cikliškai. Reikia suvokti. Šitas pasaulis, nu, jis sukurtas, kaip jau sukurta, reiškia, vieš pagal viešpaties planą. Jis nėra chaotiškas. Šitas pasaulis yra labai teisingas. Net ir dabar šitam pasaulyje, vat mūsų pasaulyje, mes dabar čia gyvenam, čia visko pakanka, čia yra harmonija. Tačiau mes patys ją sudarkome. Nežinodami savo prigimties, nesuvokdami, kaip reikia gyventi, mes viską greuname. Tačiau yra žmonių. Yra tiek laimingų, tiek nelaimingų. Vieni supranta, kiti nesupranta. Tuo mes atsidūrime 432 tūkstančių amžių cikle, kuris vadinasi kaliamžius. Kaliamžiuose seka toksai va dabar, kaip dabar amžius. 432 tūkstančiai metų. Tai labai daug. Tai ne 2 tūkstančiai metų, ne 2 metai, o 432 tūkstančiai metų tokio valgingo amžiaus. Kai žmonės pakrinka, kai žmonės skiriasi, kai žmonės pykstasi, kai žmonės nebežino iš viso kaip gyventi. Suvokite, ką moko mokykloje, ką moko tėvai, viso tai yra nežinojimas, visiškas neišmanimas. Reiškia, viena kalba tai vadinasi neišmanimas, tama guna, tama. Guna tai yra energija, reiškia tama tamsa. Mums nuo pat gimimo duoda tamsą. O tą gaunam. Ir mums per tą tamsą reikia išnirti kaip iš, reiškia, dumblo į tą šviesą, kaip lotosas. Lotosas auga dumble, dumble lotos. Lotosas yra, reiškia, tyriausiai gilė. Jis turi iš dumblo įeiti vandenį. Iš vandens įkilti, iškilti iš oro, tas prasiskleisi, tampa labai švariu. Tai mes taip turim iškilti iš dumblo, iš tamą gunos. Į aistros guną, iš aistros dalyvą, iš dalyvęs į transcendentinį lygmenį. Va čia mūsų prigimtis. Kokia gyvenimo prasmė? Pažint save. Mes turėtumėm dieną iš dienos užduoti savo klausimą, vieną pagrindinį nuo pat gimimo savo vaikams, savo tėvams. Kas aš esu? Pirmas klausimas, iš kur aš atėjau? Sužinot, kas aš esu, reikia klausimas, iš kur aš atėjau? Iš kur? Iš kur aš čia atsiradau? Mums pasakys, gandras atnešė po kupusto ten lapų rado. Ir viena sakė, reiškia mergaitė, močiutė sakė, kad miške rado. Miške parsivedė. Tai iš kur, jo, mums pasakys, ką mus pagimdė. Bet vis tiek, kodėl pagimdė, iš kur aš toksai, va, kaip aš atsiradau, kas mane? Ar gerai čia mama tėtė mane padarė, sugulė? Iš kur aš atsiradau? Antras klausimas, kiekvieną dieną turėtume klausyti. Ką aš turiu daryti kiekvieną dieną, ką aš turiu daryti. Mes įsivaizduojam gyventi šeimoje, turėti vaikus, dirbti mokytis. Bet tas neužpildo mūsų, neužpildo, kad aš būčiau laimingas. Trečias klausimas, kur aš keliausiu po šitos mirties? Kai mes jaunimum, tai neaktualu, bet mirtis, sako, mums yra šalia, va. Kai yra ranka išties, tenai čia. Mes galvom, kad mirtis ten kažko, o ten. Tačiau jau kiekvieną dieną alsuoja. Ir mes nežinom, kurią minutę mus pašauks. Kurią minutę? Jūs patys matot, vat kartais lėktuvai pakyla. Ten jums turbūt daug skraidyt, kadangi čia gyvenat, man irgi daug. Kiekvienas pakilimas, nežinai, nuskrisi, nenuskrisi, sutinkat. Kiekvienas pamasto, kai skrenda, ar nusileisi, pakils. Lietuviai iš vis reiškia, ką jie? Nusileido, va. Aš nieko tokių nemačiau, jokio vokalio kaip lietuvių. Įsiknuoja, taip nusileido, kokie lakūnai geriai, reiškia viskas. Ai, gyvi. Reiškia, kiek buvo baimės, įtampos dabar galvoja, nusileido. Ar čia leidžiasi, ar Lietuvoje įsikloja? Išgyvenom. Tai kas ore vyksta, reiškia visi. Gal neišgyvensim? Matot kokie? Baimė. Tai kas bus, kai ateis mirtis? Kaip ten plosi? Ten plosi, reiškia. Kas ten? Ten irgi leisimės. Ten irgi leisimės paskutinį kartą. Įsivaizduojat kaip? Va, kaip labai suprantu, kaip svarbu suprasti, kaip svarbu įsiaiškinti, kaip čia viskas mechanizmas sudėliotas. Va, tai, kas mes esame, tai iš kur aš atėjau, ką aš turiu veikti ir kur keliausiu. Trys fundamentalus klausimai, tau turi susirašyti ir kiekvieną dieną klausyti, kol atsakysite, kol suprasite. Atsakymas paprastas.
Mes esame dvasinės būtybės. Dvasinės, ne šitos materialios. Pas mus yra tiek sluoksnių. Aš kaip siela esu maža dalytė. 10000 plauko galiuko dalis. Arba va, taškas. Aš dedu tašką, va. O oficialiai prie jūsų. Va. Bet neįžiūrėsiu taškas. Tai net jeigu įžiūrėsit tą tašką, tą tašką reikia sumažinti 10000 kartų. 10000 kartų, va. 10. Va tiek kartų reikia sumažinti tą tašką. Tai mūsų toks dydis tikrasis. Jūs ne jūs va čia. Ir aš ne aš. 10000 kartų už tašką mes mažesni, įsivaizduojat. O mes kokie galingi. Kaip bet kaip, dabar aš toks taškas, reiškia, esu toks va. Todėl, kad ta dvasinė esybė, ten viskas įdėta, visa informacija, visa energija. Jis labai galinga, jis begalinė. Siela yra be galo galinga esybė. Siela mes esame. Reiškia, ta siela. Tokia struktūra. Siela randasi net atome. Atomas materialiausia, mažiausia materialia dalelė šitą materialiam reiškia pasaulyje. Ir mes esame mažesni net už atomą. Ir va, tie mes maži, einame į tą kūną ir iš karto mes patenkame kaip į didžiausią šaktą. Į tokį šaktą nuleidžiam, nu kiek, tūkstančius kilometrų. Ir mūsų uždeda, reiškia, tokius sluoksnius, plytas, netikro ego reiškia, kad aš galvosiu visada, kad aš esu kūnas, ir aš galvosiu, kad man kažkas priklauso. Toliau uždeda intelektą, man įleido iš šaktų uždeda, netikro ego dantis, intelektą, uždeda protą ir kūną uždeda va šitą. Ir aš ten, būdamas toj šaktui, va, kaip periskopas iškišu čia per akis, per ausis, reiškia per nosį, per dantis, per rankas, bandau pažinti, susigauti tame pasaulyje. Kaip robotai tampam, suprantat, kaip aš ten viduj, o tas kūnas mano yra kaip mechanizmas, va. Ir man reikia dasikasti iki pat savo gelmės, susivokti, kas aš esu. O aš esu šaktui. Mes bus tik išleidžia po mirties. Dangtį pradarė, ir tai tik šitą dangtį pradarė. Mes išėdame po mirties tik iš kūno, bet pasilieka toliau protas, intelektas, netikras ego. Vis tiek aš randuosi subtiliam lygmenį ir materialio energijoje. Va, mums reikia iš vis mums numirti šito kūno, numirti materialių proto, materialių intelektų, netikro ego. Kad mes atsikleisimėm, išlysimėm, iš vis išsivaduotumėm. Va, kaip yra. Ir mes atėjai tą materialų pasaulyje, susitapatinam ir pasiliekam, va, tokie kaip žmonės. Ir čia mums sako, reikia mokytis, dirbti, vesti, tekėti, kaupti, statyti, dar kažką daryti. Ir mes visą gyvenimą pasileidžiam ne tą kryptimą. Neinam į savo vidų, einam į išorę. Va. Tai gyvenimo prasmė pažinti save. Atskleisti tavo dvasinę esybę. Padaryti taip, kad kiekvieną minutę būčiau laimingas. Dvasiškai džiaugtis, ne materialiai. Materialiai mes norime džiaugtis, reiškia, per akis. O kiekvieną akimirką mes ieškame kažką malonaus. Gražios moters, gražios mašinos, reiškia, kažko gražaus namo, kažką įdomios knygos, įdomaus filmo, ką dar, nu, gražių papuošalų, viską ieškome pastoviai. Bet ką begausime materialaus daikto ir moterį pamatysime? Jeigu mes taip jau norime ir mylime, kodėl mes pykstamės? Mes pykstamės, reiškia, nusibosti tas daiktas. Net gyvas žmogus nusibosti. Net vaiką, kurį aš auginu, paskui švarau. Net vaikui neskolinu pinigų, net vaikui nieko atiduodu kartais. O buvo mano. Už patį tai atrodė laimė. Net buvo mano žmona, aš skiriuosi. Net buvo mano vyras, skiriuosi. Ne vieną kartą kartais. 2, 3, būna 4 kartus žmonės įsiskiria. Va, mes ieškome akimis ir norime pasitenkti. Pasitenkite, akimis nepasitenkinsime, niekada atminkite. Toliau mes norime laimingi ir ieškome laimės ausimis. Klausomės įdomių žodžių, pasakojimų, muzikos, garsų, paukščių. Bet ko ką besiklausytumėt, ar radot jūs tokią muziką, kuri nenusibostų? Ar būtkutė dainuotų, ar dar kažkas dainuotų, reiškia. Kas, ar mamontovas nusibostų, ar grupė kažkokia ūsienė nusibostų, negali pastoji klausytis. Nėra tokio materijų garso, kad mums nenusibostų. Tai čia transcendentis garsas. O tai viskas nusibostų. Kokia materiali muzika nusibostų. Yra trijų rūšių energijos. Tamaguna, radžaguna ir satvaguna. Tai tamaguna būna ir muzika, ir spalvos, ir žmonės, ir maistas, ir gyvūnai. Ten iš visų skagriauna. Dažniausiai žmonės domėsi aistra. Rūbai, aistringi šukosenos, spalvos, gyvūnai, maistas, darbas, tumės, sportas, bet kuris praktiškai yra aistringas. Mes biški pasitenkinam. Tai vat bandom taip būti laimingi. Ausimis, akimis, daiktais, bet aistra irgi galima, nebūsim laimingi.
Aistra tai va krepšinis futbolas. Sužaidė, išlošė gerai, pralošė. Vėl pralošė durniai, gar kažkas, viskas va. Aistra tai va tai aukštin, žemyn, aukštin, žemyn. Neišmanimas visą laiką taip. Paskui yra dar durybė. Durybė tai ramybė, kaip ramų darbą dirbam, reiškia, nesukčiaujam, sąžiningai elgiamės, bendraujam. Va tokie, tokios, nu čia daugiau, tokios paskaitos, net, mes čia, nu, ne transcendentinė paskaita, sakykime, durybinga paskaita šiandien. Tai. Tai tas mums irgi nesuteiks džiaugsmo. Va mes ieškome laimės ausimis. Ir bandom suprasti, reiškia, gyvenimo prasme ausimis. Toliau yra, jūs dabar, kurie pasitenkinama, yra liežuvis. Tai dviejopa funkcija liežuvio. Yra maistas ir kalba. Mes bandome bendrauti. Bet žiūrėkit, su kuo bendrautumėm, nusibosta pavargsta. Aš irgi, jeigu kalbėčiau visą dieną, jūsų, ai, tu gal, neįsiu. Pavargtumėm. Pavargint reikėtų polisio. Nesusipildo protas, reiškia, tos tie, reiškia, spyriai. Žinių jūs nebepriimsit. Sakom, iš vis, pusantros valandos pasėdė paskaitoj, paskui nebesuokiu. Sėdė kaip ufonautos. Sėdė kažkur ten skandai, sunku suvokti. Reiškia, nebesugeneruoja, nespėjo sudėlioti į, reiškia, savo lentynėlės. Už tai reikalingas miegas, kad ten viskas susidėliotų. Va kaip yra. Tai mes liežuviu kalbame, bet nėra tokio žmogaus, kuris mūsų pastoviai nenusibostų. Mes bėgame, pavargstame nuo žmonių. Jeigu materialio energija, ar viršininkas, ar žmona, ar vyras, ar vaikai, pavargstame. Net vaikams sakome, patylėkit, eikit į kambarį. Sutikote, ne? Ir liežuvis yra dar kita funkcija maistas. Bet nėra tokio maisto, kurio mes valgytume visą dieną. Mes pusę valandos valandą pavalgome viskas. Ar valgot kažkas ilgiau? Turbūt visi trumpiau, arba iš viso valgot. Nu, jeigu nėra kada valgyti, ne? Napoleonas savo leisdavo 4 valandas valgyti. 4 valandas, visduojat. Atsisėstų 9-12 baigtų. Va. Ne, dar daugiau, reiškia, 9-1 baigtų. 4 valandas. Mes savo negalim leisti. Tai mes liežuviu nepasitenkinsim. Toliau, kas yra uoslė, sakoma. Mes ieškom kvapo, jeigu gamta, jūra, vanduo, kvepalai, mus patraukia. Bet paskui kvapas, reiškia, galima kvapą pradėti galvas skaudėti. Ir mes bandom kaip tenkintis, va, tais pojūčiais, imti kažką, eiti kažkur. Bet kur be vaikštume, norime vis tiek palisėti. Yra, reiškia, šeštas mechanizmas, mūsų yra protas. O ten jau vyksta chaosas. Mes vis galvojame, kad kažkur ten prieki yra. Gausiu, nusipirksiu, nuvažiuosiu, turėsiu, paimsiu, ateis, atneš, įsigysiu. Sutinkat? Tikimės, kad vis ten kažkur bus laimė. Kad va, kai kažką paimsiu, turėsiu, bus laimingas. Sutinkat? Vis tikimės. Tai čia visa tai, ką aš įvardinau, jau vadinasi iliuzija. Reikia išmokti gyventi čia dabar ir save atskleisti dvasišką būtybę. Tai va, mes taip įlindę į savo širdį, mes randamės visi aš ir jūs, širdies plotę, sėla, mes randamės 5 oro srautų. Mūsų atkūnė yra 5 oro srautai. Tai mes va taip judame. Mes nestojame, nesitvirtinę, ten nėra kambarėlio. Mes visada va taip va širdyje krūtame. Ir iš ten generuojame idėjas, kad aš kažko noriu. Kad kažko noriu. Šalia mūsų, mes kaip siela, šalia yra mūsų visada super siela. Arba paramatma, arba aukščiausias dievo asmo. Sako man nykščio dydžio, 4-rankė forma, viešpats Naraina. Ir jisai klauso, ko mes norim. Ir jisai ką daro? Pildo mūsų norus. O mes ten tik norime. Mes net kūno savo nevaldome. Yra atitinkami pusdieviai, kurie valdo kiekvieną mūsų kūno organą. Jeigu jūs galvojat, kad valdot kažką, tai nesenkit. Nu, nusimeskit akinius, dantys tegu negenda, tegu nesenkit. Nu, tegu neskauda koja, pilvas, nepilnėkit. Suprantat, nieko iš vis nevaldome. Jeigu kažką blogo padarome, ten tos, reiškia, dėdė, nuspauda mygtuką, ir mums sutrinka regėjimas, klausa, ten pradeda skaudėti, vėžys išauga. Įsivaizduojat, kaip yra? Ne taip paprasta, kaip mes galvojam. Mes tik norime. O mes galvojame, kad čia viską kūrėme, darome, dar ko nors. Tai irgi yra iliuzija. Man mes nesuokiam viso to mechanizmo. Tai šalia mūsų yra paramatmo, o mes kaip sielos tik norime, o jis pildo. Sakoma, kaip ampipalo medžių tupidų paukščiai, reiškia, vienas lesa, tai mes lesame. Lesame, ką prisidarėme iš praeito gyvenimo. Šitas gyvenimas, kažką norime ir sulesame, ką iš praeitis atneša.
O kitas stebi. Aukščiausias Dievas mus stebi. Jis galvoja, ką tas žmogus daro čia nesąmonės. Ką jis daro? Bet kadangi mes norime, o jis kaip tėvas mus myli, jis išpildo visus norus. Man nei daugiau, nei mažiau. Kokia mūsų gyvenimo prasmė? Surasti Dievą, ryšį su Dievu. Ryšį su Dievu, nei daugiau, nei mažiau. Aukščiausias Dievo asmo save išreiškia trimis formomis. Pirma forma yra Brahmana, jis yra visur, sakoma. Visur Dievas yra. Viskas yra jo, absoliučiai. Kaip šventoji dvasia, viskas iš jo. Tai Brahmana. Tai jo nerealizuotas aspektas, neišreikštas, nerealizuotas, neišreikštas. Mes taip jo nepačiupinėsime, nėra formos. Bet jis yra visur. Čia yra visur jo energija, viskas iš jo sudaryta. Tokia forma. Ir ta, tu taip tik ir reiškia budistai nirvana, viskas, kai sako, o, išėjusiu dar kažkur, tapsiu dar kažkur. Tai reiškia, kad nesusitiksiu su Dievu, jo nematysiu, jo negirdėsiu, su nieko nebendrausiu. Tas aspektas reiškia, kad mes taip tikime, taip gyvename, mus išneša po mirties, išneša į dvasinį pasaulį ir mes sakome, atsidūrime brahmadžioti spinduliuose. Yra dvasinis čia materialus pasaulis, yra tai dvasinis pasaulis. Mūsų nuo dvasinio pasaulio skiria labai daug sluoksnių. Mažo to, kad mes esame čia viduj, po daugybės sluoksnių. Mūsų dar skiria, reiškia, visatos sluoksnių. Mes gyvename visatoje, visata yra kaip kiaušinis. Kiaušinis toks. Jo kiaušinio forma. Tai dar mums reikia, čia Žemė yra vidurinių planetų vidutinė dalis, dar yra septynios planetos už mūsų aukštesnės. Už mūsų. Už tų planetų yra visatos sluoksniai, kurių, sakoma, kiekvienas 10 kartų turės mūsų už kitą. Tai ten pasideda eteris, oras, vanduo, žemė, ugnis, protas, intelektas, netikrago. Van tik taip galima pramušti visatos sluoksnį, išeiti į tą sferą, ten dar yra Viradžos upė, priežasčių vandenynas ir paskui pakliūti dvasinį pasaulį. Va, kad ten sugrįžti į tikruosius namus. Antra forma Dievo yra paramatma arba super siela. Tai paramatma yra kiekvienoj gyvoj būtybė, reiškia, kiekvienoj. Kokia gyva būtybė yra, reiškia, ten yra paramatma, aukščiausias Dievo asmo. Nėra tokios žmogaus, tokios gyvės formos, kur nebūtų Dievo, kuris mus įveda į kūną ir išveda iš kūno. Kai ties mirties valandą, reiškia, jūs turite šansą pamatyti Dievą. Tai bus, reiškia, šviesa. Jūs turbūt skaitėte, kai žmogus netenka sąmonės, komoj būna ir jis mato tunelį, arba, sako, balsą girdi, lekia tuneliu, reiškia, kažkur, tai ten šviesą mato. Tai ten yra, reiškia, šviesa, kurie skleidžia aukščiausios Dievo asmo, taip mus išveda iš to kūno. Po mirties akimirkos. Kai kada nors išleikinėsit iš kūną, turit šauktis Dievo. Kiekvienas iš mūsų šves. Išlėksit, reiškia, per tą kūną. Tai turit šauktis Dievo, kokiu vardu jį bežinotumėt. Tada jūs galit pamatyti, reiškia, galit gauti gerą gimimą. Galit lengvai be baimės išeiti, nebebijoti. Va tas mūsų laukia visada paskutinis egzaminas, kažkur akimirka. Ir galiausiai yra aukščiausias Dievo asmo, jo pagrindinė reiškia ipostazija, tai jis atrodo kaip mes, tik aišku, biliardus kartų gražesnis, jis jų kūnas dvasinės. Reiškia, aukščiausias Dievo asmo, pagal kurio mes paveikslą esame sukurti. Vat mums reikia santykių su juo užmėgsti. Mes turime sužinoti, kur Dievas gyvena, ko jis vardu, kokia jo aplinka, ką jis veikia, kaip čia viskas sudaryta. O tokia yra gyvenimo prasmė iš tikrųjų. Ir užmėg santykių su juo. Tai per visą istorijos laikotarpį, reiškia, buvo įvairios istorinės epochos. Reiškia, reikia žinoti, kad mes gyvename palankiausių ir nepalankiausių laikų. Prieš mūsų amžių buvo dvapara jūgo, taip vadinamas amžius, dabar kalė. Prieš dvapara jūgą buvo treta jūga, prieš treta jūgą buvo satė jūga. Tai reiškia, yra aukso amžius, yra sidabro amžius, yra bronzos amžius, dabar yra akmens amžius. Aukso amžius buvo prieš milijonus metų. Tai reiškia, aukso amžiaus trukmė maždaug 1 milijonas, ten 800-1000 metų. Toks periodas aukso. Aukso amžiuje žmonės gyvena 100 000 metų. 100 000 metų. Tuo metu sakoma, kad Žemė reiškia, visi gyvena kaip dievai. Žmonės nedirba. Nėra jokių klasių, nėra jokių visuomenių, nėra jokių fabrikų, viskas. Praktiškai visi beveik gyvi prana. Dydžiai visai kitokie. Dydžiai visai kitokie. Sakoma, žmogaus ūgis
Kaip jūs įsivaizduojate, koks gali būti žmogaus ūgis? 3 metrai toliau. Ne, ne, nesuboksite. 1 kilometras 800 metrų. Žmonių ūgis. Žmonės atsisėda į lotoso padėtį, 60-70 tūkstančių metų sėdi, medituoja. Jie medituoja savo širdį, kol pamato Dievą. Susitinka su Dievu ir per energetinės kanalas šis šumna išeina į dvasinį pasaulį. Raketa. Jie vaikščiantys dievai. Viskas, reiškia, tokia švarybė. Absoliuti švara. Tai, tai pagrindinė reiškia pertrauka, ne? Gerai padarom pertrauką. Reikia pertraukos? Reikia. Pavargo. Kiek, kiek minučių? 15. Gerai padarom.